Davai, trumpai, top 3 geriausius visų laikų žaidimus. Jeigu įvyks pasaulio pabaiga, o ar miškas išgelbės ir kam tau grikiai? Kaip tu jaustumėsi vėl, jeigu tau kažkas įrodytų, tikrai paimtų, įrodytų tau, pavyzdžiui, didelis autoritetas ir ten visas pasaulis, pavyzdžiui, pripažintų, kad, pavyzdžiui, kad mes gyvenam matricoje. Tu buvai paprasčiausiai naivus, kad tikėjaisi kažko, sakykime, daugiau, o dabar tiesiog tu arčiau realybės esi. Bum, sveikinu, tu jau mažiau klaidinamas esi savo visos aplinkos. Kamera, viskas, operatoriaus darbas, ir aš sėdėjau ir aš tiesiog galvoju, nu kaip taip įmanoma. Tai serija net garantijų neturėjo realiai, kas bus, kai numirsi, o pasirodo, lyg niekas nepakito maždaug. Taip. Na viskas, aš tiesiog negalėsiu į tą senelių pasaulį išleisti, wow. Nu žodžiu, šokiruoja tas serialas vos nesu kiekvieną seriją praktiškai. Flat Earth. Jo. Nors sekundė, buvai susimąstęs, kad gali būti tiesa. Bijai mirti? Mirti? Stogas, tu turiu minį iš visų subscriberių kažkoks kiekis. Reikia visas močiutės Lietuvoje atmesti, nežinau, visus suaugusius, kuriems neaktualu. Vaikus, kurie iš visų neturi mobilaus ar kompiuterio namie, net nevaikšto mokyklas. Ir tada jo, kas lieka, tai tie yra potencialo žiūrovai ir tiem nebūtinai rezonuosi ir aktualus būsi. Klausyk, davai apie topus. Topas numeris vienas Lietuvoje. Edvinas. 200 su kažkiek tūkstančių. Jo. Ten šiek tiek perkopęs 200 tūkstančių. Trumpai, kodėl tavo manimo? Kodėl 200 tūkstančių? Labai retai video išleidžia. Charizma turbūt vis tiek visą laiką visur turbūt nugali. Anksčiau, aišku, ir be abejo dar ir dažniau keldavosi video. Aš jau dar nefilmavau. Čia žinok, jau. Antroji vietų, man atrodo, Stimo Media dabar. Jo. Arba Vaidotas galbūt jau pralenkė. Jo, Vaidotas irgi ten virš 100 gabalų. Pagal iš žaidimų pusės, tu pirmoji vietoj, ar kažkas yra aplenkęs? Žaidimo jo. 80 gabalų. Jo. Ar kita vertus, tai ir tie žaidimai, ir šiaip visi tie kanalai. Prenumeratorių kiekis ne visai atitinka realybę, aš kai, aišku, man gerai ten kalbant apie kokius brandus, ten kokią Coca-Cola, ten Super Vivo ledus ir taip toliau, jie pažiūri prenumeratorių kiekį ir maždaug, okei, viską šitą reikia kaltinti, ne kokį nors kitą mažesnį, bet kaip pas mane yra, nu, jie nežinia, neturi konteksto. Mano kanalas tai jau ten 6,5 metų egzistuoja, ten koks marabėgėdis. Turi 40 tūkstančių prenumeratorių, bet jis praktiškai sprogo, išaugo per 1,5 paskutinių metų. Ir pasi žiūrovai yra išvežesni, reiškia, jisai su mažiau prenumeratorių daugiau peržiūrų renka. Tiesiog turi didesnį ryčą, yra, nors kalbant apie prenumeratorių skaičių, 2 mažesnis, bet jis už mane šiandien yra turbūt populiaresnis. Pastavė 80 štukų, bet tu negali pasakyti, kad pastavė kažkiek tenai, sakykime, iš vis botų kažkokių, tai jie tiesiog neaktyvus ir viskas, tai useriai gaunas. Yra buvę 2 kartus iš vis per 6 metus, kai visiem tuo pačiu metu, tą pačią dieną taip pyst, ir man dariui ir dar kažkam po 1000 pradingo prenumeratorių, paėmė kokį PewDiePie. Milijonas iš karto per tą pačią dieną. Ir visiems sutapo, ten jau atsikratė daug botų visokių, kur botas ten kokius kelis tūkstančius kanalų išprenumeruoja, bet ten joks žmogus jų nežiūri, to video ir panašiai. Bet pas tave vis vien, 80 tūkstančių subų ir video surinka, po 30 surinka, po kem surinka. Aš manau, kad tai visai neblogas iš tikrųjų rodiklis. Nors pas tave, aišku, ir viskas labai sukoncentruota, ta prasme, žaidimai. Tai reiškia, teoriškai turėtų, jeigu žmogus subina, jis turėtų kiekvieną vos ne video žiūrėti ir kiekvieną video vos nelaukti. Bet vis vien atsitinka taip, kad, ta prasme, per pusę maždaug 50%. Begėdis, sakei, jisai per 1,5 metų iki kem štukų. Mhm. Pastebėjai, dėl kažkokio to video jis sprogo, buvo kažkoks hype'as, kaip taip įvyko? Jisai šiaip gana protingai tiesiog naudojo tos visus elementus, kurie labai puikiai veikia užsieniai, tiesiog clickbaitiniai thumbnail'ai, jis ten kažką norėjo pranešti, ar kad, nežinau, neatsimenu, ką jis ten pranešinėjo, bet jo thumbnail'as buvo iš vis tiesiog tokio nelaimingas veidas, šiek tiek paraudusios akis ir parašyta vėžys, o jisai ten, jo, dėl vėžio juokauju jau per patį video, o ten, sakym, norėjom pranešti, kad tas yra nas ten.
Klausyk, ant kiek svarbu gerą thumbnailą pasirinkti? Nes pas tave, mačiau, nu, pavyzdžiui, žiūrėjau tavo šiandien specialiai dar peržiūrėjau Resident Evil thumbnailai visi. Tu tokie, tipo, išgastys matoma, nu, ta prasme, emocijos sukelia. Jo, ten tai, jo, tiesiog pasiimdavau kokį iš viso įrašo, kokią nors labiausiai ten baisiausią akimirką. Bet, ta prasme, taip nebuvo suvaidintos emocijos, čia tiesiog screenshotinai iš kažko. Jo, jo, tiesiog grinai, aš facecamą filmuoju, ekraną, dar su papildoma programa atskirai dar garsą, kad galėčiau atskirai žaidimo garsus ir savo balsą redaguoti. Nes po to nebegali triukšmą žalinti ir taip toliau, jeigu viską kartu rekordinį. Ir tiesiog, ką žinau, pasiėmė, įsijungiu ir... Ir gaudai. Jo, ir dar kas veikingiausia, aš ten... Jau su Photoshop'u bandau dar priklyvenęs žiūriu, okei, čia truputį užstojo mane mikrofonas, okei, čia truputį paklyjuosim, papaišysim čia ranką, kad nesimatytų. Ja, nes noris tik savęs, bet jo, jo, ten dažniausiai tiesiog iš video būna kadras. Pusigėdai, tau kiek metų? 24 ir už 5 dienų bus 25. Nu tai avansą tave sveikinu. Klausyk, 25, nu ketvirtis amžiaus. Kodėl vajavaikis? Kita klasė mane tiesiog praminė taip, tiesiog vieną dieną tokia buvo svetimam kieme gretimam, kai aš ten sulaužiau savo maksiminę riedlentę, po to ten kito draugo aš jis užsidėjau, sulaužiau lentą, ten, žodžiu, taip išėjo, kad sumojėjo per dieną 3 riedlentės neva sulaužiau, aš ten pasidariau rampą tokią iš kažkokį ten medžiagų stovėjusių ten prie kažkokio namo. Daug kartų kritau, krūvinas visas buvau, vakare futbolą dar su visai žaidžiau ir tiesiog iš to kiemo vienas vaikas, kai aš buvau gal 6-okas, jis buvo 7-okas, jis tiesiog po kokios savaitės savo klasėj papasakojo, nu, koks aš nutrugalvis esu ir praminė tiesiog visą tą klasę mane vėjau, iki ir tai prilipo. Šeštą klasę tik kažkur 13 metų, tai tau per pusę tave jau vadina vėjavaikės, sakėjim taip. Jo. Prieš 6,5 metų, sakai, pradėjai YouTube'o. Kodėl aš vis pradėjai? Šiaip tai, gal šiek tiek Minecraft'as, o tas toks žaidimas iš kubelio irgi turėjo tokį trigraštį. Irgi buvo tas katalizatorius. Tiesiog pradėjau žaisti daugiau su draugais, atsirado naujų tokių visiškai iki tol nepažinotų draugų, su kuriais labai tiesiog puikiai sutarėm. Ir aišku, mes žinojom, kad egzistuoja kažkokie užsienietiški youtuberiai. Ir kaip pagalvoju, aš pats vis tiek mokyklos laikys dar ir video operatorius, ir animatorius ten lankiau, teko su premjeru montuoti, ten kompiuterių mokyklą lankiau, įsivaizdavau, kaip su savo visiškai mediniu kompu ten, kaip vis išspausiu, kiek įmanoma geresnė kokybė ir panašiai pagalvojau, okei, aš turiu įgūdžius, egzistuoja tokie užsieniai, aš irgi lygiai tą patį galiu pabandyti. Ir tiesiog jau, sugalvojom paprasčiausiai fiksuoti tas visas juokingas akimirkas kartu žaisdami ir teko paprasčiausiai pabandyti ir užkibo. Ir dabar nelabai įsivaizduoju, ką aš galėčiau daryti daugiau. O kaip, pavyzdžiui, pirmi video, kaip vyko? Tam prasme, viena kamera buvo nukreipta į tave, kita kamera tu ar nefilmavai ekraną? Ne, savęs nefilmavau, ten būdavo tik tai žaidimas. Iš vis vieni pirmųjų video buvo rekordinami mano draugo, tokio Dominiko. Mes ten kokie 4 žaidžiam ir jisai filmuodavo, nes pas jį buvo geriausias iš mūsų su 4 grupės kompiuteris ir jisai man atsiųsdo video, o aš jau ten montuodavo geriausias akimirkas ir taip toliau, tai žodžiu, ten toks iš vis buvo kolebas iš pradžių. Ja, o facecamas, tai čia jau, nežinau, net kokie gal 2 metai praėjo, kol pirmą kartą facecamą panaudojau. Po kiek laiko pirmus 10 tūkstančių subų surinkai? Sunku pasakyti, pala. Per pirmus metus, ten kokie 3-4 mėnesiai buvo tada pirmas 100 prenumeratorių. Grinai po metų, vos nebeveik per naujosius, buvo 1000. Ir blemba, kaip sunkiai auga prenumeratorių skaičius? Iš pradžių. Po to sekantis metai buvo 5000 ir dar po metų, 3 metai buvo, tiesiog čia tos kvadratu tiesiog 5 kilo, buvo 25, gal ten sausa jau galėt šiek tiek jau atsiliko, jau po naujųjų metų, bet jo tiesiog 25 ir jau nuo tada
Jau pasibaigė tos mėlės visiems, visam lietuviškam YouTube'ui ir jau tada išlėto, išlėto visi augom. Klausyk, kada nors buvai topuose, trenduose? Trenduose? Jo, vat tie Resident Evil epizodai būdavo, kad ten top 21 ar kažkas tokio ten. Pastebėjai nors vieną, sakykime, vieną feature, kodėl patenki į trendus? Aš esu buvęs galbūt 5, galbūt šiek tiek daugiau kartų trenduose. Bet ne visada galima pasakyti, kad peržiūrų skaičius didelis arba kad komentarų būdavo daug. Ir aš negaliu atsekti, kodėl. Būna per parą beveik 10 gabalų ir nesi trenduose. Būna 5-6, bah, žiūri į trendus patinki. Šiaip sunku pasakyti. Nežinau, gali būt, kad daug kas nuo kelių rodiklių priklauso. Kai įsijungia video kažkas ir neišjungia ten po 20 sekundžių, nes tai turbūt jau ten numuša tą potencialą atsidurti trenduose. Tiesiog baudžiamas vas ne video. Jeigu įsijungi ir ilgai, sakykim, žiūri, aišku, ir tos peržiūros, ir tas sprogimas, kiek per vos ne pirmą valandą galbūt peržiūrų ateina, tiesiog Google'o arba greičiau YouTube'o algoritmas bando spėlioti realiai. Kaip čia dabar man viską optimizuoti, kad tiesiog žmonės sėdėtų šitoj svetainėj kiek įmanoma ilgiau maždaug. Okay, ir stengiasi vos ne kiekvieną rodiklį žiūrėti ir vos ne tas pats tamsiosios dėžės, dirbtinis intelektas, kur mes net patys nežinom, kaip jis veikia, tiesiog jis stengiasi optimizuoti jo. Jo, ir negali žinoti, tiesiog yra kaip čia baltoji dėžė, kai tu žinai, ką tas dirbtinis intelektas tiksliai daro, o juodoji jau tiesiog palieki jį veikti, jis daro kažką ir tu neįsivaizduoji net, kaip jis priima tos sprendimus. Klausyk, čia tas pats su neuronetworkingo, ne? Jo. Tai prasme, jie patys nežino, kodėl, pavyzdžiui, kaip jis įmokosi ir kaip jis dirba. Čia yra wow, tiesiog proto sprogimas. Jūs paliekat dirbtinį intelektą ir jisai kažką daro, jisai mokosi ten nuotraukas, pavyzdžiui, kažkaip geriau daro ir taip toliau. Ir tu nežinai, kur gali tas nuveikti. Nu. Jo, Google's DeepMind'as va irgi tuo principu jau čia vos nepradėjo žaidimų žaisti. AlphaGo va čia irgi jau ne tik šachmatininkus kažkada seniai ten. Kitas dirbtinis intelektas jau nugalėjo. Jau patvarkės, ane? Jau seniai. Ir dabar prieš kokius porą gal mėnesių, čia per žinias rodė, kad jau va, viskas ir AlphaGo ten. Go žaidė. Žodžiu, patį geriausią pasaulį irgi nugalėjo. Tai jau. Ir aišku, čia tik tai labai labai dabar dar bus trumpas etapas, kai su žymiai primityvesniais dirbtiniais intelektais žmonių grupė sugeba tą krūčiausią dirbtinį intelektą įveikti, bet jau greitai nebepašokinės jau žmogus prieš jį. Dabar tik tai va tas kolabas yra tarp žmonių ir dirbtinio prastesnio intelekto bandant stipresnį įveikti. Dirbtinis intelektas. Apie šachmatus turiu nešnekant, atsiprašau. Jeigu mes paėmėm, pavyzdžiui, dirbtinį intelektą ir tiesiog nukliavo, kaip vadinasi, tiesiog kompą. Nu, ten, sakykime, žaidė Resident Evil arba kažkokį tai kitą singlą, pavyzdžiui, žaidė ir tenais yra botai. Dirbtinis intelektas ir tie botai, jie yra tas pats ar ne? Ta prasme, gali padaryti tokį botą, kad be šansų būtų nugalėti netgi geriausiam žaidėjui? Turbūt. Be abejo, praktiškai žmonės tokias pačias pagalbas naudoja, kai už tave vos ne kompiuteris taikosi, tu praktiškai nieko neveiki ir visi visur aplinkui miršta. O dirbtinis intelektas, jo, be abejo, čia visą laiką turi jį kažkaip atskiesti, kad jisai per daug greitai ir lengvai tavęs, sakykim, kur nors kokie nors žudikliai nenužudytų, o jie, jo, dirbtiniai tie intelektai, jie primityvus, tu negali paprašyti jų, kad jie tau parašytų kokį nors eilėraštį, bet jie vaikščioti ir šaudyti visada sugebėjo. Visas laikys, kai, tada, kai turėjom kažkokius ir bendražygius ir krūvą priešininkų, visokių kareivių, net kokie sonaro žaidimuose. Klausyk, nu, visai nesiniai, dabar jau prieš gerą mėnesį turbūt, ne, Facebook'e buvo tie du botai, kurie tarpusėje pradėjo kažkaip bendrauti. Praleido turbūt. Subūrė kažkokią tą kalbą ir tipo buvo išjungti Facebook'e. Bet čia nieko rimto, tiesiog, nežinau, čia man atrodo buvo truputį išpūstas reikalas, kad o ne, čia išjungė, turėjo išjungti kažkokius botus, nes jie savo kalbą išrado ir taip toliau. Išjungė paprasčiausiai, nes nebuvo reikalo toliau jos laikyti, bet tiesiog keletas žurnalistų, man atrodo, norėjo tiesiog tokį spaisį, tokį
sensacinga, jo, klikbeitinė tokia tema, ar kaip čia antraštė realiai sukurti ir jo, ir truputį to toks nesusipratimas įvyko dėl jų. Klausyk, dėl dirbtinio intelekto labai negatyviai, sakykime, atsilpė pastovi Elonas Muskas. Nu, jis sako, kad tipo, galima čia nes prisižaisti. Ką pats manai? Gali nuvesti link Terminatoriaus? Klausimas iš vis, ko tu nori ir ką tu kuri iš tikrųjų, nes aš tiek suprantu, man, pavyzdžiui, vairuojančios save pačios mašinas baimės nekelia. Tu supranti, kad ten yra dirbtinis intelektas ir jis yra įrankis, kuris atlieka funkciją tiesiog vairuos mašinas. Vairuojantį save mašiną netaps prezidentu, jinai nepradės ant, sakykime, kažkokių kalbų savo pačiai įrašyti ir ten rodytis prieš didelį auditoriją. Tiesiog krūvos dalykų, kurios kiti dirbtiniai intelektai atliks į save vairuojantį mašiną, nu, viso to nedarys. Ir visur. Žinai, kur yra baimė, kad, nu, pavyzdžiui, yra žmogis, žgasis faktorius, užmygo, girtas, ten nepastebėjo ir taip toliau. Bet, nu, tipo softas, dirbtinis intelektas tipo softas, nu, jisai turėtų būti vos neįdalus. Bet blemba, nu, ten, sakykim, Windowsams ten po 30 metų, ten Mac'ais ir išleidžia kiekvienais metais vis nauji. Ir vis tie nuagina. Ir vis vien išlenda, supranti. Ir čia, nu, taip, tu sėdi savo, atsipalaidavęs, vairuoja automobilis už tave, ten 105 km per valandą skrėja greitkeliu. Ir blue screen'as. Nu, ir visu, ir tu nieko negali padaryti. Yeah. O tame pas mane yra baimė, kad jie vis vien gliūčina. Ant kiek nebūtų geri telefonai, vis vien pakimba. Būna vis vien primala ten visokiausiai. Bet reikia žiūrėti ne į tai, kad, o velnės, jisai gali netyčiai įvelk klaidą, reikia žiūrėti, kiek žymiai rečiau tu susidursi su klaida įsivėlusi dėl tos save vairuojančios mašinos ir kaip tu dažnai pakliusi į avariją dėl žmonių kaltės. Tai tiesiog negali tikėtis tobulo varianto, tu tiesiog turi eiti tą linkmę, kur paprasčiausiai per metus mažiau žmonių mirs, sakykime, per metus mažiau sužeistų liks. Bet čia kaip skridant lėktuvą, ne, visi bijo, bet iš tikrųjų tai yra svarbiausia transporto priemonė. Ja, jeigu tipo miršta žmonės, tai iš karto ten šimtais, bet iš tikrųjų tai automobiliuose kiekvieną, nu, mes dabar sėdim, kažkas ten užsimušė, ten šimtai žmonių tą pačią sekundę. Šimtas. Bet vei, tai ten, nežinau, šalia gatvė turbūt labiau rizikinga, negu kad lėktuvas, kas ten tikinai pagal statistiškai kiek žmonės skrenda, bet visi pergyvena dėl to, kad kartais išgirsta, kad kažkas nukrito ar sudužo, ar teroristai užpuolė. Bet, jo. Grįžtant prie YouTube'o, kada buvai patekęs į trendus? Pamatėjai kažkokį tai tokį prieaugį ten, viewsų, subų? Vat tas paskutinis dabar mano, ir mano galva iš vis mėgstamiausias man ir mano žiūrovom žaidimas Resident Evil. Jo, jisai be abejo renka daugiausiai peržiūrų, aš praktiškai vos ne beveik niekur, skirius dar vieną praeitą siaubo žaidimą, niekur neprašiau, kad ei, gal surenkam, nežinau, kokį 1000 laikų. Ir jeigu paprašai, niekam ten neskauda, nesunku, žmonės tiesiog kaip primeni, paprasčiausiai tai padaro, paspaudžia visgi tos laikus, kai paprastai aš kitur to nepaprašau. Jo, tiesiog tas sprogimas dėl to, kad jisai populiariausias, labiausiai geidžiamas žaidimas. Be abejo, daugiausiai peržiūrų duoda, suteikia. Bet jisai iki šiol gyvi pastavė šitie video, ne? Iki šiol, ta prasme... Jo, narų žaidimas jau kaip ir sensta, jau kaip ir išeina iš tų trendų. Jo, aš iš tikrųjų ten kokius metus atgal dar seniau ir panašiai, aš vis net nesinaudoju YouTube'u mobiliame, aš praktiškai net nežinau, kad kažkokie trendai yra tiesiog siūlomi pagrindiniam kanale, ten, sakykime, video. Jau ten pagal kiekvieną skonį ir aš anksčiau tai paprasčiausiai, jeigu ir egzistavo, tai nestebėjau, aš net nežinau, ar egzistavo tie trendai, bet dabar jau žinau, kad Lietuvoje ten, sakykime, top 50 koks nors egzistuoja ir tik paskutiniais metais užfiksavau porą kelis ant kartus, kad trendino mano video. Bet ten iki šiol būna toks jovalas trendus. Aš irgi, žinai, vis pastebiu, tipo, ką žmonės kūrė, kad būtų populiarus. Bet būna visiškai ten, japoniškai kažkokie tai vos ne noodles, jie ten ragauja, ten dar kažką. Nu, man atrodo, kad nu, net tiek tikrai lietuviai būtent žiūri, kad į trendą patektų. Nors regionas Lietuvos, ten viskas okei, ten supratau, dainos būna, žinai, klipai, kai kurie vlogai, ten beauty blogerės patenka, viskas suprantu. Bet būna tokių nesąmonių ten išmeta, man atrodo, kad sėdi kažkur botas tikrai ir kažkam jūsų prisukinėjo. Gali būti, kad kažkas kažką teršia. O šiaip tai aš įsivaizduoju, kad... jo,
žmonės praktiškai žiūrėdami, besirinkdami kažkokį turinį, nulemia realiai, kas trendins ir jie, ne, kaip čia pasakyti, čia kaip lietuviai neklauso vien tik lietuviškos muzikos, taip ir ne tik tai lietuviškų video ieško YouTube'iai, tai jo, manau, kad išlenda visokie ir užsienietiški video tik dėl to, kad patys lietuviai juos vos nelabiau už lietuviškos video žiūri. Tai visokių spėjų yra tenai niuansų, labai sunku nuspėti, kaip ten kas. Klausyk, manęs labai dažnai klausia, manęs, kiek aš dirbi iš YouTube'o? Nu, aš sakau, kad labai mažai, nes nu, pas mane subi ten 17-18 nepilnų, žinai. Sakau, nu labai mažai, ten sakykim, gal plius minus ten 100, ten plius minus kelios dešimtis eurų. Įmanoma geimeriu išgyventi Lietuvoje iš YouTube'o? Man galima. O ir plus ne tik iš YouTube'o, bet ir iš visokių kolebų ten su kokiais brandais, bet šiaip... Jeigu koks, nežinau, dabar žmogelis pradėtų geiminti ir taip toliau, aš jokių garantijų jam neduodu, kad jisai bus tame, nežinau, tam top 5 Lietuvoj, ten, sakykime, tarp YouTuberių. Jiems gal ir aktualu, jie gal ir gali uždirbti per plauką, kažkaip išgyventi kukliai ir panašiai, bet kalbant apie visus 95 ar 9% visų likusių, ne, apie pinigus beveik galvoti nėra verta paprasčiausia, arba apie išgyvenimą. Tiesiog galima sakyti, okei, okay, jeigu mes kalbam apie visus, tai oficialus atsakymas, ne, nevelna, neišgyvensi. O pavyzdžiui, angliškai, jo, turiu keletą draugų, kurie lietuviai, čia mano draugai, ir jie... Pavyzdžiui, vienas iš jūs pradėjo mano paragintas lietuviškai daryti video, ten sakintarė darė metus ir sako, va, aš varau į anglišką auditoriją, geriau fokusuosios. Ir jo, ir kas sakingiausiai, jisai ten praktiškai per mėnesį uždirbo daugiau negu aš per visus metus, arba gal per du metus. Jo, kai ten, tai jau lipa, tūkstančių? Ne dešimtis. Kokie ten porą ten tūkstančių eurų į mėnesį, sakykime, tai okei, okay, galvoju, ką aš čia dabar darau? O aš jums sakiau, ne, negalima, net neverta pradėti. Galvoju, wow. Bet pas jį ten labai gerai anglų kalba, ten gerai labai kalba. Kuo jisai ypatingas? Rusiškas akcentas, toks, nežinau, jisai tiesiog stengiasi. Tenai yra visai kita dinamika iš tikrųjų. Ten kas juokingiausia, čia, pavyzdžiui, Lietuvoje tu labai daug ištikimų savo, sakykime, prenumeratorių turi, jie ten, sakykime, tą žiūri, kad ir ką įkelsi, ar tu vloginsi, ar tu žaisi, ar naują žaidimą paimsi ir taip toliau. O pavyzdžiui, tą mano draugai tiesiog vieno konkretaus žaidimo video sprogo ir praktiškai turbūt žmonės grinai konkrečiai dėl tų plius minus ten top 10 arba ten informacinių video apie naujus, ten, sakykim, atnaujinimus to žaidimo ir panašiai prenumeravo jį. Jeigu jis įkelia kažką kito, tas visas kitas turinys ten, nežinau, po kokius ten po 1000, po porą tūkstančių peržiūrų gauna, ne? O, sakykim, o tie konkretaus to žaidimo video, dėl kurio jį prenumeravo, ten po 100 000, ten po keli šimtus, kai kurie ten tokia subnautika, ten toks žaidimas ir jo, ir kas sėkmingiausia, daug kur realiai su tais angliškais kanalais, anglų kalba labai labai tiesiog panaši dinamika yra. Ten kitas youtuberis iš vis padarė remixą tiesiog ten kažkokio kito populiaraus youtuberio, kuris ten net virš kelių milijonų ten turi prenumeratorių, tiesiog kaip jis ten kažkokį saldainį valgė, dar kažką darė ir tiesiog uždėjo muziką ir ten, žodžiu, prikarpė viską, heavy editingą kažkokį padarė. Ir tas video sprogo ir jis tada padarė dar kelis, jie irgi taip pat labai populiarūs, o visi likė nelabai. Ir, žodžiu, šitie žmonės jau ten vienas per 50 000 prenumeratorių perlipo užsienietiškų, kitas jau 170 000 turi, žodžiu, jau knapkė turi. Konkrečiai dėl kažko, sakykime, prenumeruoja jos ir jie didelės laisvės neturi, taip kaip mes Lietuvoje, juos dėl specifinių video, o ne dėl jų pačių, sakykime, prenumeruoja, dėl to jie užsidaro iš jokius tokius rėmus, bet kita vertus, nu, kalbant apie pinigus, tai wow. Jo.
Nu ir kaip yra sakoma, kad nu, išlemo sakoma apie $1,000. Tai galima ten, aišku, dešimtį mažinti ir ten suprasti, kad ten, sakykime, 100 000, reiškia, yra 100 eurų. Nu kažkas panašiai, pavyzdžiui, pas mane yra. Bet pas mane yra tiesiog ilgi video. Ir, bet aš atbreiku tenais kas 10 minučių, žinai, prikalu, dėl to pas mane ir gaunasi. Dažnai atbreikus darai, ar ta pasinat, vienas pradžioj ir viskas? Atbreikus? Ai, jo, būna. Aš dabar paskutinį metą šis, ten ant tų trumpesnių, 15 minučių video, vas ne kas 2 minutės sugalvojau čia. Bent jau kokie 5 video, kur kas 2 minutės egzistuoja. O šiaip tai būdavo pas mane standartas kas 8 kažkur. Ja, 30 minučių videikėliai, tai tada kokie ties 8, 16, 24 minutė ir užtenka. Ja. Tie du lietuvos youtuberiai, kur sakė, kurie angliškai atkūrė, jie lietuvo čionais gyvena? Taip, taip. Tiesiog čionais sėdė ir varo ir viskas. Vienas netoli pajūrio, kitas čia Vilniuje. Ką esi reklamavęs iš įdomesnių brendų? Patys kreipėsi ar ieškojai? O, jo, parašė. Iš tikrųjų, tai aš siūlau vos ne visiems youtuberiams tikrinti pas save Facebook'e, ten filtered skilti, nes nueina ten visokios žinutės, kai žmonės rašo tau ir neturi tavęs drauguose, tai tiesiog net nebepamatai jų, jeigu specialiai ten nenueini. YouTube'ai va irgi teko nueiti į žinutės, žiūriu, what? Ten žinutės? Prieš dvi minutės, ne prieš dvi minutės, prieš dvi savaitės kažkas parašė liktis angliškai. Super vivo, va, čia nori lyg ir kolebinti, gal susitinkam ir taip toliau ir jo. Tai praktiškai prieš ten kelis metus aš su žaidimų parduotuvė pradėjau bendradarbiauti, tai tiesiog iš vis reguliariai paprasčiausiai jų intro naudoju, reguliariai moka, stabiliai ir panašiai. O va, jau praeitais metais, 2016, pavasarį jau pirmą kartą normaliai jau kolebinau su Super vivo ledais, to su Sprite'u, keli dalykai vyko ir su Sprite'u ir su Coca-Cola vienu metu. Ten keletas kitų youtuberių su Coca-Cola dirbo, po to man pasiūlė, ai, gal tu nori ir su tais ir su tais, žodžiu, ten visai patinka mums, kaip viską darai. Dar va, įdomus dalykas, kai pašnekėjau iš vis klausiu, pala, nu, aišku, ten angliškai teko šnekėti, bet sakau, aš toli gražu ne didžiausias Lietuvoje, ten, sakym, youtuberis ir panašiai yra dar tokie kaip Edvinas, Vaidotas, ten Stimo Media ir panašiai, kodėl jų nekvietė, sakykim. Sako, nu jo, mes šiek tiek pažiūrėjom į kanalą, į kanalus, papanalizavom ir nusprendėm, kad nelabai galim su jais asocijuotis. Jeigu tik tai keismažodžiai, dar kažkas, ten, sakykim, aš prieš kokius dar 6-7 metus galvoju, okei, aš nesikeiksiu ir mano turinys bus priimtinas visoms amžiaus grupėms ir man, sakykime, visos durys bus atviros. Kiti pagalvojo visgi, ai, vienop keiksius ir, žodžiu, nežinau, sproksiu su vulgarumu, aišku, lengviau ten truputį ir greičiau užaugti, bet jo, pasirodo, kai kurie tiesiog kanalai, kad ir kokie dideli, paprasčiausiai nėra patrauklus tiems patiems brandams, negali asocijuotis tiesiog brandai su jais, tai jo, o šiaip, su Coca-Cola tai nerealiai buvo smagu iš tikrųjų kolabinti, nes žmonės tiesiog labai labai moderniai masto, pinigų neskaičiuoja, viskam sako taip, okei, mes čia galim bet ką ten parūpinti, patalpas, ten nežinau, visokių daiktų, didžėjų ten kokį nors ten pasamdyti ir panašiai, galim iš viso organizacinius visokius reikalus jūsų iš viso ten pečių nuimti ir panašiai, tai nors va čia darėm, aš jau šokinėjai per temą, bet darėm fanmytą šeštadienį, kviečiau tave, bet ir gimonė turbūt dalyvavoje, ne? Ne, šeštadienį dirbau, bet ai, galėjau atvaryti, bet ne mano publika, turbūt. Jau. Bet po to irgi papasakosiu. Mes patys vieną. Asmeniškai čia visi kvietėm savus, tai nu jo, daug vaikų buvo. Bet, sako, o felnės, dvi savaitės nespėsim, mes anksčiau buvom šnekėję, kad spalio mėnesį galėtume daryti fanmytą. Aš, aišku, norėjau čia 16 dieną specifiškai, nes visi bus, tra jau buvo Vilniuje, youtuberiai iš visos Lietuvos, galvojau, felnės, tokių dienų per metus būna labai retai. Reikia visgi pasinaudoti to, o šiaip sakė, jo, kam laukti kitų metų, kaip aš galvojau, ten sakykime, kad per visą Lietuvą daryti fanmytą, ten su svečiai, su muzika, su patalpomis ir toliau, sako, spalį daryk, bet sako, ne, rugsėjį nespėsim ten biudžetą surinkti ir panašiai. Bet
labai moderniai masto ir labai nori ir kaip čia iniciatyviai viską žiūri iš tikrųjų. Tai va čia yra fainas brandas. Kaip praėjo fanmytas? Mačiau tik tai nuotrauką vieną, pats kėlė viskas. A jo, jau mes jau šiandien jau grupėje ten pasidalinom tom nuotraukom, ten privačioj grupėje, kur tarp youtuberių patys sugalvotų, kaip ką ten kur kelt. O šiaip jo, fanmytas toks fainas iš tikrųjų, dar plus, nors 2 metus iki šiol dar teko visus youtuberius kalbint, burti ten į tą įgimoną. Bet pasirodo jo dar šitą pavasarį praktiškai jau paliečiau vas ne visus tos mažesnius, smulkesnius burbulus, kur vienam burbule keli žmonės bendrauja tarpusai, bet su kitais nelabai, sakykim. Tai dabar jau teko vas ne visus tos burbulus paliesti, jau su visais kokių tik tai žmonių nepažinojau, jau visus pažinti. Ir visgi net ir po 2 metų teko naujų žmonių niekada dar nematytų sutikti galiausiai. Žiauriai faini žmonės, vaikų irgi ten ir visokių žiūrovų prisirinko labai daug. Pats fanmyto dalis visai nieko, bet po to, kai bendrą nuotrauką reikėjo daryti, kai Q&A sesiją bandėm padaryti, klausimų ir atsakymų, o va tada tai jau sunku suvaldyti žmonės be garso aparatūros, be nieko, rėkti vis, ten suvaldyti 100, 200 žmonių, oi, nebeliko nieko iš mano balso. Jo, o taip tai jo, fotografavimas, tiesiog susirinkimas, susibūrimas į vieną vietą visgi yra easy peasy. Koks maždaug amžiaus cenzas buvo? Nu, ta prasme, nuo 14, nuo 13? Spėjau koks vidurkis gal kokį 15 metų, bet jo, turi kaip koks varpelio principas realiai ir šiek tiek mažiau vyresnių ir šiek tiek mažiau jaunesnių. Gal tarp 15-13 kažkur vidurkis jau čia yra. Buvo įdomu, žinai, nutikimas. Aš vakar buvau geimone, užlikiau keliom valandom. Robotas toksai buvo, žinai, nu, turbūt matėjai, atsispaudimus įsidaro, man atrodo, Euronics ar topo centro. Mažiukas toksai robotukas, bet žiauriai judrus, to prasme, jis gali atsispaudimus daryti ant vienos rankos, net beleką išmės išdarinėjo, to prasme, suko rankas. Aš žiūriu, žinai, jį. Ir ateina 2 bičiai, tokie, jie dalyvavo cosplay'o, Mario Bros. Sako labas, nu sakau labas. Aš sako tavo. Atpažino. Jo, sako, aš tavo konkursą darau. Sakau, kokiam, nu ten gyvavai. A, sakau, nu okei. Okay. Sako, čia mano Nikas toks ir toks. A, sakau, nu super. Po to einam dar kažkokie tai. Nu, aš negaliu sakyti, kad vaikai ten 15, 16, žinai, gal metų paaugliai tokie. O, tipo, galima nuotrauką. Pasižiūrėjau, tipo, mane irgi žiūri, nu, tai žinai, malonu, okei. Okay. Naujos patirtis. Nu, bet iš kitos pusės, pavyzdžiui, praeitą savaitę išėjo vienas podcastas, ten su jaunuoliu tokio 21 metų bičas, tai jisai pasakojo, kaip jisai keliauja, ten papasakojo, žinai, apie savo gyvenimą. Tai kiek aš, nu jisai ten iš vis 100 žinučių gavo, o aš gavau ten, nu gal 20, galbūt 30 žinučių iš labas man 15 metų, žiūrėjau tavo ten tipo podcastą, labas man 14, man 16, man 17. Ir aš, kruoči, nustebęs, supranti, gedai, aš nustebęs 15-mečiai, 16-mečiai, jie žiūri, ta prasme, gali iškentėti, sakykim, 1,5 valandos. Ir sako, tipo, blemba, va, aš irgi ten nenoriu mokytis, arba mokykla man netinka, noriu tą ir tą ir tą, žinai, daryti. Ir aš visada visiems savo sekėjams sakau, per bet kokį laivą, per bet kokį podcastą sakau, man nusipelk kiek jums metų, yra 14-mečiai, kurie masto kaip aš, sakykim. Mano žodžiai vakar vakare. A ne? Jo. Ir atviršiai, būna 40-mečių kaip vaikai, bet būna 14-mečių ateina, kaip pradedi kalbėti su jais, supranti, kad jie iš tikrųjų nepagal savo amžių protingi, iškalbingi, epitetus įvairius naudoja. Jo, bet vienas tipo žmonių, kai tiesiog krausios dėl tavęs iš proto ir tada užduoda kokį nors klausimą, šiaip tiesiog, kad atkreipė dėmesį, okei, dabar bet ką, visiškai nesusijusiu, dar vieną klausimą, oi, reikia išlaikyti dėmesį, kol jį dar turiu, o kiti, jo, žmonės tiesiog krinai protingi nepagal savo amžių ir tų protingų nepagal savo amžių gali būti ir nuo 8 metų vaiko, kuris sudėtingus klausimus to sugeba užduoti, kai ten bet kokio ten 40-mečio. Būna kaip užduodavos ne apie gyvenimą prasme, mastai, tau tikrai tas rūpi, atrodo, kaip tau klausimą iš visų galvoju, bet blemba. Teko pradiskutuoti realiai su, sakym, 12-metėm mergaitėm, ten 10-mečiais berniukais, ten apie patyčias mokyklą, apie, ten nežinau, svorio netmetimą, apie mitybą, sveikatą, ten
savižudybės ir taip toliau normaliai pradiskutuoti ir argumentuoti konstruktyviai kažkaip, net ne monologu. Tas iš tikrųjų kartais stebina ir yra smagu. O kita vertus, kitiems, kurie kalbina vardan to, kad kalbinti ir bando atkreipti dėmesį tam, kad kreipčiau jos dėmesį, na jo, kažkaip kantrybės dažniausiai neturi ir tada sako, oi, pasikėlės. Man būdavo keli variantai, kada prieina arba į pratuvę ateina, arba šiaip gatvė, kur sutinka, žinai, ir irgi, man, aš matau, kad jaudinasi žmogus. Nu, pavyzdžiui, jis ištraukė ten telefoną, žinai, ir vos nedreba ranka. Nu, arba būna iš vis, dabar eina ir prie savęs laiko, kad nepastebėtų, o tai matai puikiai. Man būna po to parašo, tipo, bleba vadimai, tipo, taip nervinuosi, tipo, sorry. Nu, sakau, žinai, visko būna, bet, nu, aš tai nelabai suprantu. Man, nu, aš nežinau, ką aš sutikčiau, žinai, kokį aš savo idealą ten, ar kokį idealą sutikčiau, nu, neįsivaizduoju ten. Aš irgi ne. Nu, kad taip, tipo, nervinčiuosi, bet, nu, taip yra, iš tikrųjų. Ir kitas labai antiintuityvus dalykas yra, tiesiog, žmonės labai drovisi ir lyg ir nenori savo gėdos pasidaryti ir kažkaip, nežinau, visus savo veiksmus, žvilgsnius, viskas lapsto. O kas sėkingiausia kaip tik, jie taip daro savo gėdą ir jeigu koks nors vaikas paimtų telefoną ištraukti ir tekšti, nu, padarytų nuotrauką ir panašiai, tu taip maždaug, na, pažiūri ir nueini. O kai kai slapstasi, tai taip ir kreivai žiūri juos ir net negali išmesti iš galvos. Koks pas tai buvo labiausiai toks pamyšęs crazy atvejis su sėkėjais, su fanais? Nežinau, kad crazy nelabai, bet būdavo skirtingų scenarijų, kai ten, sakykime, ten kokiam troleibusą čia prieš kokius 3 metus, sakykime, važiavau link Akropolio ir per kokias 2 sėdynės nuo manęs atsisėdo 2 vaikai ir sako, ten vėjaukis, ne vėjaukis, tikrai vėjaukis, net nepanašus, ginčias. O aš kaip tik to metu lipau iš troleibusą, žvengdamas, pamatė, kad žvengiu, turbūt jau tada suprato, kad tikrai čia, nu, žinau, apie ką jie šneka. Bet su viena panele čia prieš pusę metų einam gatvę, realiai per perėją ir tiesiog iš kitos pusės gatvės vienas eina vaikas ir tiesiog tokšt davė 5. Okei, visokių tokių įvairių dalykų, manau. Bet negatyvo nesi patyręs kažkokiu dalyku? Ne. Nežinau, toks jausmas, kad egzistuoja visą laiką YouTube erdvėj kažkokių ten heiterių, tu ten toks yra noks, lelele, ir panašiai, bet jeigu tokie ir egzistavo kažkur realybėje, toks jausmas, kad jie niekada drąsos nebeturi jau realybėje, ką nors piktą pasakyti ar panašiai. Negaliu pasakyti, arba jie neegzistuoja, arba jie tiesiog drąsos neturi pasakyti, ką galvoja. Bet YouTube reidžio esi patyręs, kad ten toks ir toks, nekurk daugiau. Ai, pavyzdžiui, vat yra Darius, sakykime, mes su juo panašiu metu pradėjom prieš daug metų, mes kažkaip savo grupėse draugų žaizdavom žaidimus, filmuodavom ir panašiai, ir užteko to, kad tiesiog, jeigu mes ne kartu, tai reiškia, mes didžiausi priešai. Ir nors mes, sakykime, per Skype susirašom ten pažvengiam, sakykime, papasakom, kaip vieno žiūrovui pas kitą eina, sako, tu toks yra noks ir panašiai. O tie patys žiūrovai jo galvoja, kad o, čia mes vienas kito nekenčiam ir ateina ir sako, Darius už tave geresnis, Vėjas už tave geresnis, ten tu toks yra noks. Ir tarpusai patys žiūrovai fiksasi, ja, ir net šiokia tokia gėda daro, nes, nu, kaip čia pasakęs, nu, kai tave gina kažkas ir tas kažkas visiškai nekompetitingas ir vos ne kokią kultūrą rodo, kažkaip sunku ir nelabai smagu asocijuoti. Tada, jo, nebūtų malonu, kad kažkas paimtų įvertintų viską ir sakytų, pas tave žiūrovai visi yra vaikai ir baisiai nekultūringi. Nu, nebėra kuo didžiuotis tada, vat, kai kultūringi, draugiški ir konstruktyvus, vat tada smagu, tada gera širdy. Kaip pastebė tai iš šalies. Klausyk, YouTube'as YouTube'u. Kaip pasikeitė, sakykime, YouTube'o gamerio gyvenimas, kada Twitch'as atėjo į rinką? Nežinau, bet kas vengiausia, aš taip išoriai viso to esu, kažkaip neįsitraukiu per daug į Twitch'ą. Teko tik kelis gal kartus pastreamim, galiausiai dalsiau, o YouTube'as jau kaip ir prisivijo, netgi daugiau pasiūlo negu kad Twitch'as. Ten, sakykime, didesnė bitreitą, nu, bet reiškia, tavo vida yra ryškesnė negu kad per Twitch'ą. Ten, pavyzdžiui, Twitch'e 3,5 MB, YouTube'e gali kad ir 16 MB, tai maždaug kad tiek pat, nu, kaip čia pasakyti, tokia pati rezoliucija, bet informacijos kiekis didesnis, nu, reiškia tiesiog ryškiau. Labai daug. Aš taip plus minus dabar 8 visą laiką naudoju, tiesiog net nėra reikalo per daug perspausti.
Tai va, ir aš paprasčiausiai YouTube'į visgi, kai jau geros sąlygos visai pasidarė, pradėjau reguliariai streaminti, kažkaip Twitch'as manęs ne Kažkokį tai donatinimo sistemą turi? Vertinimo sistemą. Donatinimo. Donatinimo, jo, yra tokie alertai. Kažkas padonatina tiesiog... Streaminant per YouTube'ą, ne? Jo, šiaip nesvarbu, kur ten ir su YouTube, ir su Twitch'u visur galime tą patį vos nepadaryti, tą patį įrankį naudot, bet ten, sakym, turi aprašymę video ten nuorodą kokią nors, ne? Per tą nuorodą kažkas padonatina į ten kokį PayPal'ą. Ir overlay'ai su tavo toj streaminimo programai parodo praktiškai žmogų, jo žinutę, ten sumą kokią padonatina, ten garsą, ten, sakym, išleidžia, ten kažkokią muzikėlę, tai... Jo. Kiek jis yra vienas žmogus daugiausiai padonatinis? Atsiprašau. Vienas žmogus daugiausiai kiek padonatinis yra? 69 eurus vienas. Tiesiog taip, ačiū, kad esi? Jo. Kokie du žmonės, patys didžiausiai, tai pasirodo dar ir buvo draugai realiai, kurie padarytų. Jo, vienas šiek serverius Minecraft atidarinėja, kitas va yra tas angliškai darantis video. Tai... Nežinau, nepagailėjom pinigų. Jo. Klausyk, tampant YouTube'o gameriu, ko labiausiai reikėtų? Charizmos, gerai žaisti žaidimus, trenduose gaudytis, nuprasme, koks žaidimas dar populiarus. Ko reikia? Niuansų tai labai daug iš tikrųjų, bet jo, be abejo, charizma turbūt vienas svarbiausių dalykų, ypatingai Lietuvoje. Jau apie užsienį išnekant, tai ten, jo, žmonėm patinka informacija kažkokia, gal specifiškai dėl kažko prenumeruoto, čia jau prisiriša ir, kaip be abejo, ir prie pačių didžiausių užsienyje žmonių, turbūt mažesnėms reikia į konkrečius rėmus kažkokius užsidaryti ir panašiai, bet jo, be abejo, turbūt ten kokie PewDiePie, ten Jacksepticeye ar ten Markiplierį prenumeravo dėl jų charizmos ir ką jie bei kels, viską suvalgė žiūrovai, bet kalbant apie tuos mažesnius, jiem jo, yra ta visa, dinamika tokia visai kitokia, kur konkrečiai dėl to, kad jie kažką siūlo, ko niekas kitas negali pasiūlyti, jos prenumeruoja. O prisirišti prie kažkokio mažesnio žmogus, kai tu turi žymiai charizmatiškesnį, nėra reikalo. O Lietuvoje vos ne visi žmonės grinai bando savo žiūrovus užkariauti būtent charizmą, būtent tai iškalba, drąsa, neieškojimų žodžių kišeniai ir taip toliau, humoro kažkokį jausmą. Kitas dalykas irgi tiesiog žavi kartais labai ir pati kokybė, jeigu ten, sakykime, vloginiai, jeigu labai gerai montuoti moki, kažkaip taip, nenuspėjamai, ten kažkaip sugebi nustebinti su savo toj heavy montažu. Jo, iš tikrųjų labai gerai reikia išmanyti ir visus tuos niuansus pačiam YouTube'o mechanizme. Sakykime, kai kurie žmonės dar šiandien kelia video pirmą nakties. Ir kai pagalvoji, wow, tie žmonės, kurie tave prenumeravo, jie dar yra užprenumeravę krūvą angliškų kanalų. Tie kanalai būtent per visą naktį kels Amerikos laiku savo video ir kai žmogus atsikėlęs, atsisėdęs prie kompiuterio, įsijungs YouTube'ą, jam tavo tas video bus jau seniai nuslinkęs kažkur žemyn ir sunkiau pastebimas. Tai, sakykime, ir laikas, kada įkeli video yra svarbus ir jo, thumbnail'as kažkiek estetiškesnis turi būti tas maždaug ateik, paspausk ant manęs. Jo. Tagai labai svarbus yra, nes tai yra praktiškai vos ne Google akimis, taip kaip pašto ženklai ar kažkas tokio, ar adresas, kaip tave rasti, nes nelabai gali iš jų suprasti, apie ką tas tavo video ir kam jį turėtų siūlyti. Ir kolabinimas su kitais labai iš tikrųjų padeda. Kulint tu maždaug valandą dažniausiai įdedi video? Aš... Mokslo metais tai jau kaip normalus sezonas prasideda ir darbo ir ten ir mokyklos, tai kažkur penktą vakare arba trečią kažkur po pietų, o sakykim šeštadienį sekmadienį 11, sakykim, ten ryto. Pastebėjai, kad yra tokios mirusios dienos? Man, pavyzdžiui, penktadienis. Galiu bet kokį video kelt penktadienį, visiškai iš karto iš jūkšio dėžę gali išmesti.
Aš tai, kiek žinau, penktadienį kaip tik ane? Daugiausiai peržiūrų. Jo, ten yra iš visokios kažkaip statistikos, kad vos ne beveik nėra peržiūrų. 9 valandą kažkiek pakyla, eina per visą dieną vidutiniškai ir tada nuo 5 valandos iki kokius 10 vakaro ar 11 vakaro. O pas mane taip. Ir gal krenta naktį jo. Kodėl jie nemėgo, nesivaizduoju? Ne, ja, bet kas sėkingiausia, kai čia aš nekėjau su vienu tinklu, sako, jo, gamerims ten kokiai sausi daugiausiai, birželį daugiausiai peržiūrų ir tada labiausiai krenta ten muzikos kanalams, žinių ten ar TV3 ar ten dar kažkokiam kanalui peržiūros. Tiesiog toks jausmas, kad grinai daug kas priklauso nuo to, kada gali, pavyzdžiui, prie kompiuterių prisėsti ir panašiai žmonės, kurie vieni yra suaugę, dirba darbus, arba išeina į atostogas, kiti mokyklą, atostogas ir taip toliau, žodžiu, visi tie niuansai labai daug ką nulėmė su peržiūromis ir aktyvumu. Ai, jau, visai pamiršau. Atsigėrė arbatas. Jo. Aš kelis kartus esu padaręs, nu, tokią nemažą iš tikrųjų klaidą. Nu, pas mane, sakykim taip, pas mane nuo 18 iki 25 ir nuo 25 iki 35, dvi grupės, vyrai 80%, tai užima maždaug 7%, man atrodo, visos publikos. Ta prasme, jau nuo 18 iki 35. Tai reiškia, jie labiau žiūri aktualės kažkokias, reiškia, arba dirba, arba mokosi vėlai, arba sportuoja, sakykim, jeigu pas mane sportuojantį publiką. Aš esu... net panelės netgi žiūri, o jau, sakykim, didžioji dalis panelių turbūt kokius nors makijažus. Taip. Tai esu padaręs kelis kartus didžiausias klaidas, tai vieną kartą, man atrodo, per Europos čempionato vos ne finalą įkėlio video, nesusimačiau. O vieną kartą, man atrodo, kažkokios atkrintamosios buvo futbolo ar El Clasico buvo Barcelona su Realu. Ir aš nesvartu, aš įkėliu, ten visiškai, žinai, mirė. Ir aš į Facebooką papostinu, 2 laikai. Krapštau makaulę, po to suprantu, kad futbolas. Fuck. Aš kažkaip nei krepšin, nei futbolo šiaip nesidom, nesako. Tik tai šiaip pačiam pažais kartais patinka, bet... Klausė per tiesiognės transliacijos, ei, už ką sargi, arba žinoji, kad tas ir tas laimėjo, už... nelabai turiu ką sakyti. Klausi, kaip tau gimonas savo karykštės ir už vakarykštės? Nežinau, kažkaip aš 2 metus buvau gimone, tai manęs kaip ir praktiškai niekas jau ten nebestebino. Daug ekranų, dar kažko, vat šeštadienį dar, gal ir sekmadienį tas visas atrakcionas veikia, bet jo, šeštadienį dar ten su keliom panelėm čia vlogerim įsėdom, prisisegėm diržus ir su visą mašiną ir taip kelias kartus. Pirmą kartą teko būti nors patirti tai, nes kažkaip net patingiau, net nesiryžau, kai prie universiteto tokie dalykai buvo, į tokį dalyką įsilipti, tai jo, buvo visai tokia nauja patirtis. Kaip to cosplayus? Nežiūrėjau. Mes realiai po fanmyto iš tikrųjų žiūrėjai pavargiau ten praktiškai nejaučiantis kojų atliekami gimono, jau ten kokia 3-4 valandą po pietų ir jo, tiesiog apėjom labai greitai viską, ten visus pastatus, visas patalpas ir galiausiai tiesiog į VIP zoną nuėjom, įsidirbėm vieni į kitus atsirėjom ir realiai, o tu irgi toks pavargis kaip aš, jo. Jo, praktiškai šeštadienį nelabai ką apžiūrėjom, o sekmadienį teko, nežinau, įspūdingiausias dalykas buvo, tai ant scenos pašnekėti ir aš jau galvojau, kad o velnės, neturėsim apie ką, o pasirodo ten ta Greta, kuri mus kalbino mane su Omantu, tai nu, buvo pasiruošus iš mūsų pasiderkti ten, jau iš viską ištraukė visokių nuotraukų, visokių samlių, kuris net iš vis nebuvo viešas ir panašiai, tai jau ir rausdami ten, ir žvengdami, ja, praleidomės tą valandą ganėtinai linksmai. Klausyk, papasakok man, kame bairė su visom mangom, anime ir visa ta Japonija ir Koreja ir visa ta kultūra. Prie ko? Prie žaidimų jie? Nu, tipo dėl to, kad Lola ten sukūrė, nu, Lineages irgi, man atrodo, ne, koriečių kažkokių. Prisitrynė kažkaip ten tie kosplėjus. Bet kiek jų, beliekiek kosplėjų, beliekiek, ten statulėlių, ten nu, marškinėlių, ten figūrėlių šitų, beliekiek. Ir tipo tos japoniškos mangos merginos tos anime. Man toks jausmas, kad grinai, jeigu konkrečiai, jeigu mergina gameriai yra, 90, ten kokie 5%, kad na, dar ir visokios animes visas iš eilės žiūrės. Ir dėl to, kad mes čia vien ne tik apie kažkokį CSGO galvojom ir taip toliau, o ten, nežinau, kažkaip
pririšo, įkišo, įkomponavo visgi visas ten, nežinau, cosplayus, mangas ir taip toliau. Patys organizatoriai, nes galvoja, mum reikia čia pirmais metais iš vis ten ir merginas privilioti, po to jau, ajo, teisingai, reikėtų šeimas vilioti iš vis, kad net parodyti, jog ir suaugę geimina ir panašiai. Ir kad žinybės, visi mes žaidžiam, tokia vos nežinutė, tiesiog labai pozityvi, kaip kad ten Coca-Cola ten vos nesu visko asocijuojas ten su kalėdomis, su ten geromis emocijomis, vasarą, viskuo. Tai jie tiesiog bando toksis mes visus apžergti, apžiot, nežinau, ir apeliuoja į kuo platesnį jaučiau auditoriją Geimonas. Nu, aš pačiau ten Geimonė bandė prisitrinti keli ten, sakykime, veikėjai galima taip pavadinti. Veikėjai? Visų pirma, nu, veikėjai. Kariuomenė visiškai nesupratau, prie ko ten stovėjo kariuomenė, ta prasme, nu, prie ko čia, agitacija kažkaip. Vytauto didžiojo tas stendukas, sakykime, prie scenos. Ten, kur buvo kardai, nu kažkas iš to 13-14 amžiaus. Irgi nelabai supratau, kokia ten velnio buvo. Jie tipo prie Middle Earth bandė kažkaip prie RPG kažkokių, tai turbūt pritapti, bet ten mažiausiai žmonių ir buvo. Prie scenos, ot kur buvo scena, kur cosplayino visi. Ir šiek tiek dešiniau ten buvo Vytauto didžio ten. Nu, artefaktai įdomus, aišku, gulėjo, bet aš nemanau, kad vaikams skirta. Ačiū, tiesiog jau kai... turi tiesiog kažkiek erdvės ir reikia kažkaip užpildyti, tai jau tada jau grebėsiu už šiaudo, kad nebūtų tuščia, man atrodo. Tai jau spėjau ten, sėdėjo gal kokiai grupiai žmonių ir jau ten suprinstorno. O, dar šito galime kišti. Jo, ten jau nebe apie kokybę, apie kiekybę galbūt daugiau galvoja žmonės. Pats prijauti mangams, anime, Dragon Ball'ui? Nežinau, aš visą laiką, nežinau, tokį, kaip čia, guilty pleasure turėjau. Keletą tokių saujelį anime, kurios net nepriminė animes. Aš vat stereotipis kažkai įsivaizduoju animes, ant su visokiais šokinėjančias kaip želė, ten pribambasais ir visokius bernus, ten paauglius realiai, ten visur vos ne kišančius visokias, o tokias neaiškis nuotraukas ten. Ir realiai labai mėgau. Labai mažai animes, kuri nepriminė man visiškai tos animes. Ten koks Death Note'as, va čia tiesiog klasika. Matėjai dabar Netflix'as išleido savo Death Note filmą? Oi, nesusipratau. Ir visi sako, o aš nematęs nei animes, nei to filmo. Bet trailerį mačiau, nu blemba, trailerį gerai. Aš filmą pažiūrėjau, tą patį vakarą pradėjau visas 37 serijas originalos po to peržiūrėjau. Kad užgošta, ne, tą nesąmonę matysiu. Jo, nes... Atrodo, lyg ir, kaip čia pasakyt, ta pati visata, plus minus vos ne tie patys herojai ir panašiai. Bet viskas ateit su amerikonizuota, jeigu toks žodis yra, egzistuoja. Ir tiesiog viską paprasčiausiai Netflix'as išmetė, dėl ko anime buvo geras. Tu turi visišką genijų, kuris yra, nu, tiesiog, nežinau, išnaudotojas, visų manipuliatorius ir panašiai. Ir kitas žmogelį, kuris irgi toks pats genijus. Du žmonės grinai kažkokiam protų žaidime ir visi kiti aplinkui net nesigaudo, kas vyksta, ne? Ir tai buvo pats įdomiausias elementas, ne? O čia, jo, filmą išleido amerikiečiai. Kur žmogelis iš karto vietoj to, kad bet kokią kainą laikytų paslapti apie tą savo sugebėjimą žudyti žmonės, praktiškai spraktelius pirštu. Ne, jisai va, norėjo įspūdį padaryti paneliai. Kitas žmogelis, kuris toks genijus, pasirodo, dar turi, nežinau, įžulumo kažką vytis kojomis ir laikydamas ranko ginklą, nu, tiesiog visiškai jau negalėtų pažinti realiai ten sakykime, tos animes šitame filme. Gykas esi? O, ne, neįsivaizduoju, ką tai reiškia. Bet aš taip dabar įsivaizduoju, kad tie gykai tai vos neišsikrausia iš proto dėl ten, nežinau, popkultūros kokį nors ten, komiksai. Nežinau, filmų ten. Žvaigždžių karų, ten vas ne, kokios nors mokslinės fantastikos ir taip toliau, o nežinau, manęs jokia fantastika šiaip nedomina, manęs net ir kalbant apie kokios nors knygas, jokia grožinė literatūra nedomina, bet vat
Nerealiai aš išsikraustęs iš proto, galiu valandų valandas apie vasne, kiekvieną temą šnekėti iš jau normalios informacinės, sakykime, pusės. Mokslinė fantastika ne, bet va, apie astrofiziką, kosmosą, sėkmės varom, apie ten, biologiją, sveikatą, ten, nežinau, neurologiją, ten, skirtingus vitaminus varom, apie istoriją. Ten kokius nors konfliktus, vidurio rytus, politika, ten, nežinau, iš vis net apie tokius dalykus kaip kritinis mąstymas, epistemologija vos ne, ar iš vis ne, skirtingos keistos, jau net vos ne solipsizmo formos ir panašiai. Nu jo, man tokie dalykai iš karto jau prie širdies. Tai aš toks jūsimas, kad jeigu pasakyčiau, jog esu geekas, tai vis tiek žmonės visai netaip suprastų, galvotų, ai, tai tu turbūt žiauriai žvaigždžių karus mėgsi arba Star Trek'ą. Tipo, may the force be with you. Ir tai man nusuks galvo kas nors. Kaip tu gali maišyti tos du dalykus? Čia spokas. Jo. Čia du skirtingos. Klausyk, astrologija, astrofizika. Nu, tada... O, astrologija, pui. Nežinau, aš nenoriu kažko išdys, bet... 100% supratau apie ką. 100% esi tada nagrinėjęs Flat Earth. Jo. Nors sekundį, buvai susimąstęs, kad gali būti tiesa? Ne tai, kad susimąstęs, jog tai yra tiesa, bet aš paprasčiausiai nenoriu, aš nenoriu gyvenime arba tiesiog noriu kuo mažiau kartų patekti tokią situaciją, kur, o velnės, aš tiek metų apsigavęs buvau ir o velnės, labai klydau, švaisčiau laiką ir taip toliau. Tai, aš stengiuosi nerealiai gerai įvertinti kažkokius argumentus, kurie nesutampa, sakykime, su mano nuomonė. Ir dėl to aš suprantu, kad okei, aš buvau daug metų ten, sakykime, krikščionis, katalikas, dabar jau aš matau, kad sorry, nėra visiškai jokio pagrindo ar kažkokio įkalčio ten, sakykime, dievui tikėt. Ir galvoju, o velnės, kiek aš laiko sudurinėjau galus su galais, va čia buvau tiesiog nusiteikęs, tai yra tiesa ir viską prie to derino ir panašiai. Nenoriu, kad tai pasikartotų, tokiai galvoju, nu gerai. Jeigu aš čia dabar bandau suprasti, ką žmonės bando išartikuliuoti, šnekėdami apie plokščią žemę, aš dabar iškart per anksti nieko nenurašysiu. Žinau, kad 99% tikimybė, jog visgi... Nu, tai netiesa. Kad tai yra netiesa, bet aš visiškai nuoširdžiai, visiškai atviru protu, tam kokius 2 savaites praktiškai aš paukojau tam, nusiteikęs būsiu, kad maždaug, okei, tai yra tiesa, su sveiku skeptiškumu, bet ne tai, kad tiesa, tai gali būti tiesa. Ne tai, kad jokiais būdais tai nėra tiesa, aš tiesiog pasinagrinėsiu visą tai tam, kad galėčiau iš tų žmonių pasijuokti. Ne, aš visiškai nuoširdžiai atviru visiškai protu leidu savo galvot, kad viskas yra įmanoma, net ir milžiniška kažkokia šimtmečius trukusi ten milijardų žmonių liečianti konspiracija, kur vos ne visi vieni kitiems meluoja dėl to žemės ir ten kompiuteriais generuoja ten, sakykim, kažkokias netikras nuotraukas. Tai jo, teko truputį, kaip čia, ne tai, kad patikėti, jog tai yra tiesa, bet leisti savo galvot, kad tai galim tiesa. Kelis argumentus man pasakyk, kodėl tavo manimu tai galėjo būti tiesa? Aš žinau jų argumentus, man jų argumentai visgi apgailėtini dėja, net ir po daug valandų ir po atvero visiškai proto jų argumentams. Aš iš karto kontrargumentų turiu krūvą tam, bet koks sutapimas, kad mėnulis visgi, sakykime, visą laiką į mūsų žiūri tik kaip čia iš vienos pusės, o mes norim visi šneka, kad jis yra apvalus. Gal jis yra plokščias, mes esam plokšti, visata visiškai netokios formos, čia tiesiog kažkas kažkokį žaidimą, nežinau, dėl kažkokios priežasties bandė parodyti, kad Žemė yra labai smulki dulkė, kažkokiai beribiai ten, nežinau, kiek milijardų ten, tiksliau, tai 13,8 milijardus, bet nežinau, kiek ten metų egzistavusi visatai. Mes praktiškai visi esame dulkės, ne kažkokie nereikšmingi. Ir žodžiu, vos ne kažkas suinteresuotas visus kažkokiais nihilistais paversti. O iš tiesų, jo, visgi žemė plokščia per šiaurės ašigalį negalima skristi, o pasirodo negalima skristi su tik 2 varikliais, man atrodo. Negalima ten
kažkuriuo tai sezonu skristi. Tu realiai gali skristi, jokių problemų, ir dar plus lėktuvas turi būti specialus, didesnis, kad ten neįvyktų kažkokia katastrofa. Bet paima žmonės, išsitraukia kažkokį mažą detalę iš stambesnio konteksto ir maždaug to bando papasakot naratyvą, kad va, mes esam apsupti šiaurės ašigalio, bet niekas neleidžia per jį skristi, mes neįsivaizduojam, kas už jo yra, mes plokščioj žemėje, viskas yra, nežinau, čia kaip, nežinau, Game of Thrones. su kažkokia, aukso, atsiprašau, su kažkokia ledo siena paprasčiausiai, mes apsupti esame jos. Aš esu nagrinėjęs, kaip ir tu pasakai, labai panašiai ir pas mane buvo situacija. Aš pasinėriau į tai, kokias 2-3 savaitės aš buvau atsiribojęs. Ta prasme, aš atidavau į darbą, aš dirbdavau, viskas ok, bet mano smegenys buvo kitur. Aš guščiau, žiūrėjau, skaičiau, nagrinėjau, ieškojau, researchinau. Netikiu, bet yra keli argumentai, kur aš iki šiol negaliu suprasti. Nu, pavyzdžiui, numeris vienas yra saulė ir kaip, pavyzdžiui, lūšta saulės spinduliai per debesis, pavyzdžiui, jeigu saulė taip toli ir spindulys ant tiek jisai ten, sakykim, ilgas, jisai turėtų būti tiesus. Bet aš pats savo akimis kelis kartus mačiau, sakykim, pro debesis būna labai taip per kampą. Šiaip tai, čia jėkingas dalykas ir sakai, labai kaip, keistai atrodo, bet jeigu aš dabar žiūrėsiu ne į tave, bet už tavęs labai labai toli tiesiog, bet tiesiai, Ir prieisiu prie tas arčiau, tau atrodys, kad aš žiūriu kaip žvairas į dvi pusės, lygiai tą patį galima su kamera padaryti. Ir aš, kas juokingiausia, būtent dėl tos priežasties savo facecam esu prizūminęs ir patraukęs, prizūminęs, atsiprašau, kaip tik arčiau pastatę, už ekraną. Jo, žinorius, kad ekranas būtų kuo toliau ir kad būtų panašiam lygiai su facecamu, nes aš pastebėjau, kad aš keletame video tiesiog atrodžiau kaip vairas paprasčiausiai, bet esmė tame, kad jo, nors jie visiškai, sakykim, kad ir iš kosmoso pažiūrėjus yra lygiai gratus beveik tie spinduliai ir nepaisant to vis tiek iš vieno taško eina, bet kai tu kai tie spinduliai turi praeiti tave ir pro vieną pusę, ir pro kitą pusę, kai tu pažiūri į tą tašką, jie tau visgi eina į visas pusės. Antras dalykas, visos nuotraukos, sakykime, kurios yra darytos iš kosmoso, žemė, kur yra rodoma, kodėl nesimato kažkokių tai, gal šiukšlės toliau, sakykime, už kameros, bet kodėl nesimato nei vieno palydovo? Palydovų yra kiek? Šimtai, man atrodo, aplink žemę. Ir niekada nei vieno nesimato. Ant tiek viskas švaru, kad atrodo neįmanoma tokį momentą pagal. Kaip tai pati, kaip čia ta atmosfera, ne, žymiai didesnė ta orbita visos Žemės. Atmosfera nelabai, bet čia tokie keli antiintuityvūs dalykai yra. Žmonės įsivaizduoja, kad tas mėnulis labai didelis ir jisai ganėtinai arti Žemės, o pasirodo velnė, žinau, vat jeigu tu turi tokio dydžio ten skim mėnulį ir ten tokio dydžio Žemę, tai man rankos neduoda iš ties tiek, kad kiek jie iš tiesų toli ir kiek čia tos visos erdvės ir visokių šiukšlių ir visko, tiesiog per daug didelį erdvė čia, kaip kad jeigu aš padaryčiau nuotrauką ten, nežinau, kokiam Vilniui, tai stebėčiausi, kad o velnės, kažkodėl aš Klaipėdoj to laivo vizijų nuotrauką neužfiksavau, ne laivo, o pavyzdžiui, to tilto einančio į jūrą, sakykim, neužfiksavau. Tiesiog tie atstumai smarkiai per didelį ir kai mes turim nedidelę žemę, tas visas plotas jis augo nerealiai, eksponentiškai, praktiškai, kuo tu esi toliau. Kas tau yra mėnulis? Mes taip po kartą ten nuskridom su kažkokiu kartoniniu spaceshipu ir taip viskas, daugiau niekam nebeįdomu. Praėjo šiam metu, vėliau buvom, ai, nėra ką veikti. Šaltas karas baigėsi, jau niekas nebenori lenktyniauti. Dabar jau toks susimas, kad visi į tos mažus įrenginius kišenėse ten, sakykime, investuoja. Bet amerikiečiai nuskrido ir rusai patikėjo, kad tenais nieko nėra ir viskas. Ir patys nenuskris pasižiūrėti dėl smalsumo, kas ten gali būti. O kas gali būti? Tai yra kokia gyvybė rasti ar kažką tokio? Bet mes taip norim užkariauti Marsą. Mes norim žiauriai tenais padaryti koloniją ir tenais jau, sakykime, persikrausyti. Pasau, kad tai egzotiškai skamba. Man atrodo, tai žiauriai antiintuityvai iš tikrųjų yra. Ir šiaip nelabai teisinga galvoti, kad
o velnės, mes čia tai išnaudosim visus resursus žemėje, čia viską užteršime, viską čia sunaikinsime ir panašiai, ir mums reikia lėkti į Marsą. Marsas jau yra mirusi planeta. Čia žemėje mes dar galim išeiti į lauką ir kvepuoti oro grynu ir panašiai. Ir kai mes tenai, sakykime, kai ateis ta akimirka, kad mes Marse, sakykime, ten, nežinau, ten išeisim į lauką, auginsim žolę ir kažkokias karves ir taip toliau, mes Žemėje jau būsim senų senovėje savo geoinžinerijos, ten, sakykime, žiniomis išsprendę visas problemas, ten globalinę atšilimą ir ką tik nori, senų senovėje. Klausyk, Elon Musk sprendžia puikiai tą problemą. Puikiai. Nereikia nieko spręsti. Ir kokio velnio brautis į kitą planetą, kuri, aš nesimsiu, o ką jie galvoja, kaip jie ten skvepuos, kaip jie ten augins. Vandenį ten nesurado, man atrodo, iki šiol vandens. Vandens ten yra užšalusio labai daug visur. Ai, praktiškai tu paėmė iš pjovos žemės gabalą, tiesiog sušildė ir iš jo labai daug vandens tiesiog paprasčiausiai ištekės. Bet turbūt paprasti žmonės, tokie, pavyzdžiui, kaip aš, kaip tu, jie galvoja turbūt, kad mes tenais Marse gyvensim kaip marsietis filme. Žiūrėjai marsietį. Aha. Auginaisi ten bulves ir jiems tik viskas okei. Bet kaip iš tikrųjų ten viskas vyks, aš neįsivaizduoju. Tas filmas, jo, kaip ir tas Interstellaras, išmetant tai, kas ten vyko neva viduje juodosios skylės ir panašiai. Jie yra ganėtinai tikslus. Išskyrus, pavyzdžiui, tą audrą, kuri tikrai meto Deimono nebūtų ten kažkur nusviedus ir nebūtų ten nieko persimėgus ir panašiai, nes kalbam apie 1% atmosferos, tai svariu, tik pačios lengviausios dulkės sukyla ir viskas. Kad ir kaip ten viskas siaubingai vizualiai būtų atrodė, nu, tiesiog reikėjo to plot twisto ar to elemento, kuris leistų nueiti tokias aplinkybės, tokias algas, kur tu turėtum kažkokią dramą, kur žmogelis vienas likęs Marse turi kažkaip išgyventi. Tai reikėjo to katalizatoriaus kažkokio. Bet jo, net Neil deGrasse Tysonas iš tikrųjų yra pasakęs, kad iš tikrųjų yra pagarba filmams, kur yra tiek daug tikslaus mokslo, kad po to gali šiaip netaip traukti kaip kokius papuošimus, nitpikinti kažkokius netikslumus. Tai va. Kaip tau Interstellaras? Interstellaras žiauriai fainas. Iš tikrųjų, man atrodo, mane kitaip mąstyti pradėjo versti ir labiau žavėtis mokslo ir kritiniu mąstymu, sakykime, ten, ir visų to mokslinio metodo, kai tu čia ne šiaip susidarinėjai galus su galais, ne tai, kad tu ten sėdi namie ir filosofuoji, ten koks dievas tobulas ir taip toliau, bet kai tu be filosofavimo dar žvelgi, ten, sakykime, per langą ir panašiai, vat visu tuo sužavėjo ir užvedė mane tiesiog ant visiškai kito mąstymo, kito kelio, būtent turbūt tas filmas, tada jau po jo sekė Kosmos Space Time Odyssey, jau ten Neil deGrasse Tyson dokumentinis filmas, liktais ant 13 serijų, okei, jau kažkokius pagrindus gavau ir aš tada supratau, jeigu aš noriu gaudytis, kas vyksta pasaulyje ir net kalbant apie visus tos kontroversiškus kažkokius ten sudėtingus dalykus, kur visi skirtingas nuomonės turi ir panašiai, gal pirmiausia reikia prisikrauti savo bagažą žinių, tų nekontroversiškų dalykų, kurie jokių abejonių niekam nekelia, kur tikrai beveik niekas nebejoja, kad čia yra folija, kad visatos amžius ten 13,8 milijardai metų, kad ten, nežinau, kad juodosios skylės egzistuoja, kad ten kvantinė mechanika veikia, kad ir kaip antiintuityviai taip, kaip veikia ten, sakykime, kad biologija žmonių veikia taip, kaip veikia ir panašiai. Newtono dėsniai, relativumo teorija. Tai, sakykime, jeigu tu tokius dalykus jau žinai, jau turi tą bagažą ir panašiai, kur niekas net nebejoja tokiais dalykais. Tada jau po truputį gali, sakykime, jau lysti ir tas sudėtingesnės, sakykime, temas, kurios jau ten ir kelia bejonių, kur ir negali būti tikras, kad esi teisus. Galiu ten po to visą tą bagažą turėdamas vertinti tokias jau visiškai subjektyvės temas, kur jau ten kalbė apie kažkokią prasmę, moralę ten ir taip toliau, kur nėra teisingo absoliutaus atsakymo, kur žmonių tiesiog paprastas susitarimas yra čia kaip dėl muzikos, kokia muzika graži. Niekaip negali įrodyti kažko. Tiesiog gali rinktis, kas tau labiau patinka ir kas labiau rezonuoja su tavim. Tai jau
Jo, Interstellar labai, labai irgi šioks toks, nu, kaip čia, toks katalizatorius buvo, kuris pakeitė gyvenimą. Bet, režisierius Christopheris Nolanas, aš jį pažinau dėl to, kad jisai Batmanus du nufilmavęs. Nu, aš... Nei vieno filmo blogo nėra išleidęs. Nu, Dunkerką matėjai? Jo. Nu, aš nesupratau, apie ką filmas. Nu, ką jį norėjo parodyti? Karas, ne karas, nu, praktiškai ten mūšis, evakuacija. Ir aš ką pastebėjau, tai pas jį, pavyzdžiui, paėmė filmą Memento. Jo. Filmas eina vis į priekį, bet vis šokinėja realiai, vis tos scenos, vis atgal laiku eina. Po to turi, žodžiu, ir wow, iš karto įdomi struktūra, kur turbūt nesi niekur matęs. Ir kas jungiausia, pirmam liktais filme irgi kažkas plius minus panašaus, bet jau žymiai primityviau ir dar su žymiai mažesniu biudžetu. Ten buvo su kažkokiu žmogum, kuris mėgo persekioti kitus žmonės ir susidėjo su kažkokiu žmogum, kuris mėgo laužtis. Ten išvadinamas. Po to paėmė ten kokį Inception filmą. Wow, čia sapnas, sapne, ne? Dabar paėmė, sakykime, Interstellar. Wow, žmogus jaunas mato savo pasenusią, vos ne, sakykime, ten dukrą ir panašiai. Vėl kažkoks reliatyvumas, vėl kažkokia nesąmonė. Paėmė dabar Dunkerką. Okei, tu praktiškai matai vis pasikartojančius įvykius liktais. Ir jie, ne tai, kad nuo pradžių iki galo vieno žmogus perspektyva būtų papasakota, kitas žmogus po to toliau perspektyva. Ne, neverno. Jie ir sukarpyti, ir kažkokia painiava, ir liktais. Bet taip ir sudėtingai, bet ir įdomiai, man realiai, aš susikaupę žiūrėjau, man tas, bet čia taip tobulai, lyg, kaip čia pasakyti, ne visų, bet bent jau mano dėmesį visada išlaikė, tai kai supranti, kad tiesiog yra tie visokie, nežinau, scenarijos kažkokie vingiai, ten, sakykime, lėčiau viskas vyksta, greičiau ir panašiai, o čia atrodo visą laiką tau rodė viską, ką buvo, į ką buvo verta fokusuoti, sakykime. Ir visa tai dar plius painiava ir pats turi galvoti ten, sakykime, sudurti galą su galu, kaip ten kas po ko vyko. Ir ar čia pirmą dieną, ar čia antrą dieną. Ir žiūri, kad, wow, žmogelis iš režisieriaus pusės, nu, povelnių, kaip jam sutelpa visą tai galvą. Kiti žymiai primityvesni žmonės galvo, kaip pradžia, viskas išsirituliuoja, baigėsi filmas ir panašiai, atsipalaiduoja. O tu čia atrodo vos ne, kiekvieną sceną filmuodamas, tu turi apie visą likusį filmą galvoti, kad viskas suliptų puikiai, sakykime. Negali tiesiog, atsipalaidau, padariau nuo pradžio iki galo. Sulipo kaip sulipo ir šią žiūrėkit. Va čia tai aš nesuprantu, kaip jam viskas telpa į galvą iš režisieriaus pusės, nes vien tik žiūrėti yra jau sudėtinga, o mes tik žiūrim. Mums nereikia koordinuoti, nežinau, 100 žmonių ten masuotėje, ten kūrybiniai komandai ir po to ten visų tų postprodukcijoje esančių žmonių. Nu, aš kada žiūrėjau Interstellarą, aš žiūrėjau jį kine, nes vėlgi pasitikėjau režisierimą, aš ir Inceptioną kine žiūrėjau, ir The Dark Knight. Tai aš, nu, taip, dabar tai yra mano mėgiamiausias filmas, aš žiūrėjęs galbūt 2 ar 3 kartus tik tai, bet jisai, tiek jisai mane pakerėjo, kad vien ta muzika, aš pavyzdžiui, būna tiesiog įjungiama ir viskas. Nu, tiesiog, wow, ir būdavo tas momentas, kada jie ten kovėsi su Matt Damon'o personažu. Nu, ant tiek geros soundtrackas, kad tu galvoji, kad viskas. Vat žmogus, tai yra šedevras, ir žmogus gyvenime nesukurs geresnio soundtracko. Nu, ant tiek gerai jisai veža kamerą, viskas, operatoriaus darbas. Ir aš sėdėjau ir aš tiesiog galvoju, nu kaip taip įmanoma, nu vargonai, aš nebūčiau pagalvojęs, kad vargonai taip rezonuos, ten, nežinau, man, kad taip patiks. Taip, aš žiūrėjau, kaip kūrė tą. Ypač, kai ten sukosi realiai ir bandė su... Nu tiesiog... Prisišvartuoti. Jo, ir po to įsijungi, pavyzdžiui, kokį nors ten serialą, atsisiunti kokį Supergirl arba ten The Arrow. Nu, kaip jau, ir tu žmogus gali gyventi šitai pasaulyje, ir Nolanas gyvena tam pačiam pasaulyje. Kodėl tu vapšė kuri? Nu, kodėl? Nu, kaip tai galima leisti? Nes Interstellaras tai yra... Kai studentas buvau, tik tai pradėjau studijuoti, dar tik tai pradėjau YouTube'inti ir panašiai, o tais laikais aš per visas paskaitas, ten visokių serialų žiūrėdavau, tas... Ir Arrow buvo ten, ir tas Flash'as ir panašiai, ir tie tokie, net piktą žiūri, kaip nelogiška kartais kažkas yra. Atrodo, 17 metais tokį šūdą leidžia, nu, tiesiog išmeta šūdo gabalą, tarsi esk.
Ir žmonės iki šiol valgo, tai dėl to, kad ir iki šiol rodomas. Aš niekaip nesuprantu, yra visokiai MDB ten, sakykime, ten 200, ten kažkiek 50, yra apžvalgos visokios ir panašiai, kur žmonės sukrausios iš proto, sako, čia geriausias dalykas, nežinau, šešiais metais. Ir man taip niekaip nesuprantama, jūs visi nespėsit per visą gyvenimą to, kas geriausia pažiūrėt, o jūs dar gaištat laiką visą šlamštų, sakykime. Nu, tai palauksiu sezono vidurį, tenas bus hiatusą, palauksiu, bus geras. Nelauk, viskas, keletą serijų nepaėjo, viskas nebus gero. Jo, aš buvo keletas tokių labai prastų ir pigių, Supernatural toks serialas. Aš galvoju, aš jau nuo penkto sezono nenorėjau jo žiūrėti. Bet pražiūrėjau iki 11 sezoną ir aš galvoju, velnio, nu ką aš darau, kodėl, kas per... Aš jau grinai, kažkur 11 sezone jau ten dvi serijos, man atrodo, pažiūrėjau ir viską. Aš sakau, ką aš darau su savo gyvenimu, bet jeigu jau pradėjai, nesinori pabaigti. Taip. Nu, nori žinoti, kaip užsivaigė po velnių. Nori, kad pabaigtų jie kurti, o ne tu. Ir aš tada suprantu, ką žmonės sako, kai, kada baigsi streamą vėjavaikį, o aš, koks skirtumas, išjunk dabar streamą ir reikia miegoti. Sako, aš noriu miegoti, bet aš nenoriu nieko praleisti. O galiausiai po kokių, va čia jau, prieš gal kokius 3 metus aš jau kėliau kartelę, o dabar tik tai saujelę pačių geriausių serialų žiūriu, tik tai aš praktiškai spėjau prieš vos ne kiekvieną filmą, prižiūrėdamas jau 20 minučių ten iš kelių šaltinių pasidomėti, ar nenusivilsiu to filmo, ar nebus laiko švaistamas ir jau tada kažkaip perėjau prie daugiau ten ar knygų skaitimo, ar audio knygų klausimo ten. Arba net būna, kad žaidžiu, arba net ruošiuosi sekančiam video ten, sakym, filmuoti ir paprasčiausiai klausausi savo kokių nors autoritetų podcastų, pavyzdžiui, valandas. Tai jau man tiesiog jau tik geriausias. Išvardyk geriausias tavo manimą. Iš visų laikų, nesvarbu, jau praėjo, ta prasme, pasibaigė. Šiaip tai Black Mirror, nesveikai. San Junipero. Čia kur ateit numiršta ir taip. Lieka, o oh, vau. Wow. Blembant, kiek gera serija. Ir dar, ir toj serijai net garantijų neturėjo realiai, kas bus, kai numirsi. O pasirodo, lyg niekas nepakito maždaug. Taip. Na, viskas, aš tiesiog negalėsiu į tą senelių pasaulį išlysti, vau. Wow. Nu, žodžiu, šokiruoja tas serialas vos nesu kiekvieną seriją praktiškai. Bet man geresnė buvo vis dėl... Vat San Junipero antro vietą, bet geriausia buvo White Christmas. Black Mirror or White Christmas? Iš pavadinimo negaliu pasakyti. Čia yra special, kur į galvą buvo įlindęs nusikaltėlio. Ir po to privertė prisipažinti. Ir, o tas žmogus, kuris tardė, pasirodo dar pats užbūrė. Yeah. O Jezau. Nu vėlgi, čia, nu kaip galima sukurti? Žiūri ir... Nesibaig, prašau, nesibaig. Man tiek gera serija. Bet dabar tokiam serialui tai priliksta turbūt vienintelis gal Rick and Morty. Multikas, aš nekenčiu nei vieno multiko, man visi jie lėkšti užknisa, kad žmonės vos ne, net ir dėl kitų, tokių kaip vos netrodo, aš nežinau, nežiūrėjau Adventure Time ir aš bijau. ir lygiai taip pat dėl tų pačių priežasčių bijau ir Rick and Morty žiūrėti. Galvoju, nu... Čia bus dar vienas šlamštas, kur žmonės tiesiog dėl to, kad atrodo, jog visiems kitiem patinka, tai maždaug ir man patinka, ir visi pripratę valgyti, bet tas serialas yra, nu, kaip niekur kito nesumatęs, genialus tiesiog. Bet čia ne humoras? Ten praktiškai yra pošlumo. Ten vis ne, jeigu kalbam apie visokius ateivius, dar kažką, tai ten vis ne viskas lytinius organus primena. Ir kita vertus, visos tos temos, kurios yra nagrinėjimos, ten kokia tema, sakykime, visa serija, sakykime, eina, jos yra praktiškai visos prikištos paskutinių poro šimto metų visokių filosofinių dilemų. Ten nihilizmo gyvenimo prasmės, aš visą tokių klausimų išduodami, kodėl aš egzistuoju, aš neprašiau egzistuoti ar kažkas tokio. Ten, ten tiek visokių pop kultūros, visokių referencijas, bet ten tiek nerealiai verčia susimastyti, kad šakės. Kiek yra 4, man atrodo, ar 5 sezonai? Trečias sezonas pradėjo, dabar jau 7 serijos išėjo. Ir dar kas sakingiausia, pirmi 2 sezonai dar jie tokie... Visada įsivažiuoja lyg trečių kažkur. Ir su trečiu sezonu žmonės skundžiasi, kad nėra tokios vos ne pačių personažų, gal kažkiek analizės ir panašiai.
ne tiek, kad ne tiek humoro, kiek nesveikai daug tokių, nu, tiesiog mind-blowing idėjų. Realiai, kad... Jau žinau, ką šiandien žiūrėsim. Aš nesuprantu, kaip šauna žmonėms visais skirtingais masteliais, ten, sakykim, apie mokslą kalbant, tu turi ten taip multivisatą, kaip ten, sakykim, tie visi string ten theory ar stygos teorijos, ten, sakykim, visokie mokslininkai nelabai ten rezultatų duodančiai ten srity įsivaizduoja, kad multivisatai egzistuojam, bet, sakykim, tuo remiasi, dar keliais dalykais, bet visa kita, jo, tu turi išmesti logiką daug kur iš galvos, kai išnekyvos ne apie ne mašinos ar dvėlaivio, kaip čia, baterijoje, apie viduje egzistuojančią visatą, kur kažkas dirba, gamina tau energiją ir, sakykim, ir tau tas akumuliatorius veikia, o jie susigalvoja savo visatai dar smulkesniai. Mes žinom, kad atomai, kad tie atomai, kai žmonės mėgsta ten pamastyti, ką apie aplink atomą, ten, nežinau, ten visokie elektronai skraido ir panašiai, tai gal čia mini saulės sistemos, o ant jų irgi kažkokie žmonės ten gyvena ir panašiai. Taip. Ne velnio, ten ta mastelė jau visiškai kita fizika, koks skirtumas, kiek viskas, bent jau iš geometrijos pusės, ten, sakykim, sutampa mūsų, ten, sakykim, žymiai stambesnė, visai kita mastelė visata primena ten vos ne tos atomus ir taip toliau. Tai... Reikia keletą dalykų tiesiog nusispjauti, nes ten žmonės grinai dėl bairio, dėl humoro ir dėl kitų dalykų, visokių ten psichologinių ar prasmės, ar nežinau, ar epistemologijos, ar vos neetikos, ar dar kažko. Verčia tave susimastyti dėl mokslo, nepaisant to, kad krūvas visokių temų iš mokslo traukiamas ir panašiai, tiesiog dėl bairio yra iškraipomas specialiai. Čia kaip net ir su marsiečiu. Audra negalėjo ten to meto Dimono ten kažkur nusviest, bet reikėjo, kad tai atsitiktų, kad tu turėtum filmą. Taip. Nors ir viso kita yra ganėtinai tikslo. Tai va. Kas dar? Daredevil Netflixo buvo nerealiai geras. Tie Jessica Jones irgi nebloga. O ten, Luke sakykim, Cage. Luke Cage'as toks jau truputį... Iron Fist'as. Ir Defenderiai visai vėl neblogiai. Aš tik dvi serijas pažiūrėjau kol kas. Mhm. Ir antras, aišku, dar nesveikesnis už pirmą Daredevil sezonas, nes turėjo tą savo Punisherį. Kur nustebino. O aš to aktorius neįvelnę nemėgau. Aš jį atsiminiau iš Walking Dead ir... O manis patikėtumės. Toks. Ir dar galiausiai virto zombi, ten, žodžiu, nužudė antram sezone. Spoileriai, jeigu kažkas nežiūrėjo. Prieš penkis metus. Bet jo, tiesiog... Ir privertė jį tiesiog įsimylėti realiai, kaip aktorių, kaip personažą. Davai, Game of Thrones. Be kalbų. Geras serialas, žiūri. Geras, jo. Paskutinis sezonas mūsų laukia, po pusantrų metų. Jo. Aš esu nagrinėjęs kelias fanų teorijas, kurios gali būti tiesa. Ir jeigu atsižvelgti tas teorijas, jeigu viena iš jų bent jau bus teisybė, aš pasakysiu, kad tai visų laikų geriausias iš viso, kas buvo tik tai daroma televizijoje. Į kurios klausimus mūsų iki šiol neatsakė? Kas yra Bran Stark? Sūnus? Sūnus Starko. Apie raudoną tą moterį, man atrodo, iki šiol nėra tikslių atsakymų ir apie ją dabar yra pamiršta. Tik žinom tiek, kad senukė. Senukė, tipo, ir viskas. Apie patį Jon Snow, nu dabar tipo, mes supratom, kad jisai Targaryenas, pusiau Starkas. Yra tokia fanų teorija, kad jisai tipo pasikeitė būdamas 7 sezone, kada jisai atsigavino, nes ir buvo kalbama, kažkas man atrodo sakė, tipo pačiam seriale, kad tipo kada atgimsta žmogus, jisai tipo jau kitoks. Tai yra teorija, kad su juo irgi ten bus kažkas negerai. O yra bent kokių nors įkalčių tam, kad... Nu, tipo, fanai pastebėjo, kad jisai toksai labiau melancholikas pasidarė. Nu, galbūt čia, žinai, labai jau tempia prie ausų. Nes realiai, atrodo, gali ir kokią nors traumą atsitikti žmogui, net nemirštant ir jisai, okei, wow, man reikia daryti išvadą, sakykim. Nu, nes realiai visos tos silpnybės, ten, sakykim, labai garbingas tėvas buvo, numirė, ten, sakykim... Ten, žodžiu, vos ne kiekviena silpnybė, vos ne kiekvieną, sakykim, žmogų ten vos ne pražudė arba iš vis
pats tobuliausias dalykas, kuriuo ten, sakykim, tas James didžiavosi, tai žodžiu, kad jis geriausias ten, sakykim, kardų meistras ar kažkas tokio, neteko rankos ir taip toliau. Nu, žodžiu, kažkoks kitas girtas buvo ten medžioklėje kažkokioje numerė, karalius, nu, visi kažkokių trūkumų turėjo. Ten ir nepakankamai puikus manipuliatoriai, ten dar kažkas ir... Mes iki šiol laukiam, nu kaip ir buvo sakoma legendoje, kad mes laukiam to kario su auksiniu kardu, kuris nugalės White Walkers. Iki šiol yra, nėra aišku, kas tai bus. Ten, sakykime, ta raudona moteris sakė, kad tai Stannis Baratheonas, nu, sorry, bet ne. Tai aš žiūrėjau kelias teorijas, kad tai gali būti visų pirma James Lannisteris ir tipo, kad auksinis gali būti, ten man atrodo sakoma, kad ne auksinė galūnė, tai galbūt tipo auksinė jo ranka, nes jis ranka turi auksinę. Kažkas sako, kad netgi Semas, tai yra tas storulis, nes ten irgi ten po kažkokių tai įkalčių buvo suradę. Nu, ten belekiek yra. Žmonės spėlioja, ar netyčia tas Semas nėra naratorius viso Game of Thrones, viso... tos, kaip čia, ugnies ir ledo visos tos dainos. Ir ar nebus taip, kad jisai garantuotai vienas liks gyvas ir ar ne jisai čia visą tą istoriją atpasakoja, nežinau, raštu kažkur, kažkokia literatūra. Bet labiausiai pašėlusi ir pakvaišusi teoriją, mačiau, va, dėl ko aš sakiau, kad jeigu taip, tai visio, lenkiu galvą, žinok, krentu iš karto ant kelių. Kad Bran Stark, ir yra ten, yra nakties tas The Night King, kad jisai yra ir tas Brandonas, kuris visą tą sieną pastatė. Nu, tu prasme, kad jisai keliauja laiku ir jisai gali tipo įsikūnyti į kiekvieną. Ir tipo tas The Night King, The King of Night, kuris yra, tai tipo, tai čia yra Bran Stark. Ir ten tipo... Man tai toks jausmas, kad daug kur, aš jau kai apie Rick and Morty pasiklausau teorijų ir panašiai, toks jausmas, kad internete žmonės ten... paima kokį nors smulkesnį įkaltę ar kažkokį nesusipratimą ir jie labai didžiulės milžiniškas teorijos, kurios beveik garantuotai ten jau tiesiog nevirs realybė, nesimaterializuos. Aš sugalvoju, tai kažkaip rimtai per daug kitas teorijas nebežiūriu, nes supranti, kad pažiūri ir wow, labai, labai tolinoje, labai smarkiai greitai nušoliavo, kaip, pavyzdžiui, paėmė ten kokį mokslą ar dar kažką, tu tokius smulkius kažkokius tyrimus darai, su tokiom ten mažom paklaidom, kažką matuoji, sužinoji, okei, supratai, ten kažkas pasitvirtino ir tada vėl mažą žingsnelį darai, kad vėl toliau spėliotum, kad kažką naujo sužinotum apie tai, kaip, nežinau, gamta arba visą tą veikia. O tie dideli šuoliai ir neatsakingi šuoliai kažkaip nelabai prie širdies. Bet klausyk, paskutinis sezonas, man atrodo, 6 ar 7 serijos. Man atrodo, kad pernelyg kažkaip greitai. Man atrodo, tiek daug klausimų reikia atsakyti ir tiek mažai serijų. Tai... Ir jisai neatsibuostantis, man jisai neatsibuostas. Aš retai, kad aš sakau, serijos dabar palyginti su tuo, kas man buvo prieš kelis metus, jų sumažėjo, bet jos pailgėjo. Ir jos toks jausmas vos ne, kad kiekviena, kaip ten koks filmas, bus po valandą 20 minučių, tai kalbant apie valandas per sezoną, vis tiek mes, man atrodo, gausime vos ne tą patį. Toks jausmas, kad grinai dėl struktūros gal kažkaip sugalvoja, kad nes man atrodo, mes daugiau čia išlošim, jeigu bus ilgesnės serijos, nes gali būt, kad jeigu mes turėsim mažiau serijų, tai vienos serijos bus įdomesnės, kitos nuobodesnės ar kažkas tokio. Tai gal čia tiesiog sužaidė su tuo, kad tos serijos nebūtų, velnis, jau kažkaip nuobodėjo. Kad nebūtų taip, kad kažkokia serija išėjo šiek tiek nuvilė, kad kaip filleris buvo ar kažkas tokio. Tai... Bet šitam sezone aš pastebėjau vieną dalyką. Visiškai nebuvo sekso, nuogybių, pimpalų, papų. Visiškai nebuvo. Ta prasme, ant tiek rimtas, aš net pažįstu, pavyzdžiui, pirmam sezonui. O tas ir juokingiausia. Aš pagalvoju, okei, mes ant penktam sezone, jau čia prieš kokį porą metų buvom. Ir aš galvoju, wow, koks nesveikas serialas, ne? Bet kaip pagalvoju, parekomenduosiu kažkam, ar ten kokiai sesijai pasakiau, jis sako, oje, tu, porą serijų pažiūrėjau. Ir tais laikais ten Spartakas, Spartakas kažkoks buvo ten įkvėptas 300 filmo, ten Da Vinčio demonai, visur atrodo, grinai, tuo metu labiausiai buvo modinga vos ne kiekvienam seriale, ten vos ne visur. Lyg kaip kokie pionieriai visi tie serialai, lyg kažkokius tabu laužo ir panašiai, va,
kažką tokio tik suaugusiems realiai, kažkokį turinį įkomponuoti. Ir praėjo keli metai, išėjo iš mados ir dabar niekur nematai. Kažkada visur matai, o dabar niekur. Ir vietai to, kad kažkokiam vienam seriale visą laiką tai būtų, ne? Kitam seriale anksčiau kažkada būtų buvę, ne? Va, toks trendas užėjo ir dingo tas trendas tiesiog. Čia tas pats, žinot, kaip ir su gėjų propaganda. Prasidėjo prieš keletą metų, kiekvienam filme turėtų būti, anksčiau, juodaodis būdavo, dabar gėjus. Man atrodo, ten po 5 metų jau visiems atsibos, jau neberodės. Jo, grinai, keliuose serialuose vos ne kokių poros metų bėgyje atsirado kokia nors gėjų porelė. Taip. Tiesiog atrodo, kad visi vos ne kaip susitarė vienu metu, o po to vėl nebematai praktiškai nieko panašaus. Narkos žiūrėjai? Narkos, jo. Nu, come on, nu trečio, pačio. Trečio sezono nebenoriu. Jisai tikrai gėjus pačio. Ai, tu trečio nežiūrėjai? Ne, nežiūrėjau. Tai kalė, iš kalio kartelė, nu tai gal nepamint, toks buvo pačio gėjus. Ar jisai tikrai buvo gėjus? O, tikrai, o, ne, tikrais faktas, jeigu pasižiūrėt. 2004 metai Aleksandras išeina filmas apie Aleksandrą Makedonietį. Jisai tikrai buvo gėjus? 2004 metais? 2004. Ai, apie seną šnekam, no. Kur, jo. No. Jisai tikrai buvo gėjus? Tikrai, vat, vat, jūs žinot, buvo parašyta metraščiuose, kad tot Aleksandras Makedonietis gėjus. Makedoniečių tai aš gal spėjau, kad jo, kad čia dar netėlai, kad jo, kad yra kokia nors įkalčių. Nu ir kaip tai buvo? Tiesiog propaganda, tipo, reikia kažkam, kažkas pamoka turbūt pinigus, nu, okei. Okay. Imkite. Gerai nesu apie jo orientaciją, aš iš filmo tik tai žinau, kad gėjus, aš daugiau realiai apie nu, kad Aristotelį didis, kad žinau, kad buvo, kad jisai užkaliavo ten pusę pasaulio, mes žinojom. Bet Aristotelį šiek tiek daugiau žinojau, kad ten žmogelis pas Platoną realiai ten kažkokia akademija įleido laiką, truputį kiviršėsi, bet puikus draugai su Platonu buvo, tas numirė. Jo kažkoks ten, ar sunus, ar kas ten tapo to akademijos vadovu, jisai išlėkė Aristotelis ten kažkokiai saloj ten gamtininkų pabūti. Pilypas antrasis pasikvietė, ei, tu gal nori mano sūnui, va čia tokiam jaunam Aleksandrui čia mentorium pabūti. Aš kiek suprantu, Aleksandras irgi tuo pasižymėjo, kad jis vos ne per visą pasaulį ten knygas su savim tempėsi, visą biblioteką. Kad ten ir Aleksandrijai kažkokia didžiausia tamosinė biblioteka buvo, kur tas sudegė ir galvoju, o velnius, kaip mes šiandien gyventume, jeigu tokio žingsnio atgal nebūtume patyrę, sakykime, kaip civilizacija. Tai va, o dėl orientacijos, nežinau, bet va, Aristotelis va irgi dėl to man, kaip čia, fainas ir prieširdies, nes čia yra, be to, kad ten koks Sokratas gal pasakė, aš žinau, kad nieko nežinau ir gal fokusavosi labiau ten į tą mūsų subjektyvumą ir panašiai, bet čia kalbant apie mokslą ir apie epistemologiją, čia va, irgi įdomi tema, tai Aristotelis daugiau fokusavosi į praktinės kažkokias tiesas, okei, okay, aš turiu savo įsitikinimus, aš darau kažkokius eksperimentus, ten, sakykime, stebiu gamtą, analizuoju kažką, jeigu kažkas su mano įsitikinimais nesiderina, tai mano įsitikinimai turėtų eit lauk, o ne kažkur, ei, vėl, na, viską, ką aš jau pamačiau, visi įkalčiai. Pašpojam po kokiai ten kilimų, jo. Tai apie mokslo šnekant irgi tas pats. Nu, atrodo, žmonės mėgsta ten vos ne ir apie mitybą šnekant, apie bet ką ten vos ne, apie vitaminus, apie tai, ar ten palmių aliejus sveikas ar ne, ar kažkas sakė. Remtis ten naujausiais tyrimais ten. Ar girdėjai, kad naujausi tyrimai ten išėjo ir sako, tai yra, na. Žodžiu, ir kalbam apie kažkokius tyrimus, kurie nei kažkokio skepticizmo, nei laiko tieso neišgyveno. Ir dar buvo užsakyti kažkokios kampanijos ten. Jo. Kaip priklausomi. Taip. Jo, ir tada žmonės vos net dar nespėja, nei tas tyrimas nei su skepticizmu sveiku kažkokiu nesusidūrė, nei ten kažkas spėjo ten kažkokius šaltinius patikrinti, ar ten kažkokie žmonės antiintelektualai, kažkokie ar pseudointelektualai čia nepiknaudžiauja savo ten kokio mokslininko laipsnių, mokslų daktaro ir panašiai. Ir jo, ir galiausiai paaiškėjo, kad o, vienas, vienas, kitas, trečias, dešimtas dalykas, sakykime, nepasitvirtino, arba tie patys mokslininkai paneigė tai. Tai turbūt mokslas iš vis net neturi jokio sąryšio su realybės kažkokia.
ir kam iš vis kuo nors domėtis, kam ką nors mokytis, jeigu vieną dieną vis tiek sužinosime, kad viskas, ką žinojom, buvo neteisinga. Bet taip ir yra, klausyk, prieš per metų sakė, nevalgyk kiaušinio trynio, vien cholesterolis. Dabar tipo... Bet yra geras ir blogas cholesterolis. Jeigu atpraeis dar tai... Kiaušinis yra vienas geriausių dalykų, druska irgi lygiai taip pat. Čia, man atrodo, gal ten 1970 metų gale ten kažkokie tyrimai išėjo, kurie visgi nepakartoti, nepasitvirtino ten ir panašiai, bet tais laikais jo, kai visi dabartiniai visokie senukai ten ir vidutinio amžiaus visokie daktarai ten, kai buvo jauni, studijavo visą tai, įsikalė į galvą. Įsikalė į galvą ir viskas, apdėjo nepakrovęs druska kelia spaudimą, o iš tikrųjų čia yra plus minus genetinis kažkokios dalykas ir viskas, o druska yra mineralas, kur aišku visko padauginęs tu mirsi, taip, net ir pipiro ar dar ką nors. Bet tai yra naudingas organizmui dalykas. Būtinas, skysčių balansas, viskas, bet druskos neegzistuoja. Aš žinai, ką pastebėjau, galiu pasakyti 100%. Norėjau damušti tą temą, turiu nei, jo, visi galvoja, va, kam čia ką nors mokytis, jeigu vieną dieną viskas bus paneigta, bet esmė tame, kad va tie naujausi tyrimai ten, sakykim, vėl nežinau, iš kur ten ištrauktos kažkokios tiesos, ten kažkokie įrodymai ir panašiai, jie dėja laiko nėra patikrinti, bet kita vertus, kai mes kalbam apie Newtono kažkokius dėsnius, apie ten... Kuriems ten tūkstančiai metų. Nu, šimtai. Šimtai. Jo, ten, sakykime, Einšteino ten kokia specialija ar ten bendroje relativumo teorija, ten, sakykime. Tu žinai, kad ir po tūkstančio metų bus aišku, jog dėja mes išsivystėm, ten visas genetinis kodas yra, mes iš baltymų, iš ten, nežinau, iš DNR, iš visokių ten chromosomų, iš lastelių ir taip toliau, iš atomų. Tokie dalykai abejonių nekeliam. Ir po tūkstančio metų mes žinosime šitos elementarius dalykus. Ir mokslas yra tik įrankis. Ir mes iki tam tikro tikslumo žinome praktinės tiesas. Mes objektyviai kažko negalim žinoti. Netgi 100% nieko praktiškai negalim teikti. Mes labai drąsiai galim pasakyti, kas neteisinga. Bet tos praktinės tiesos, nu, reikia stengtis, kažkaip nežinau, jis pritemti prie objektyvios kažkokios tiesos, kurios mes niekada, aišku, nepasieksime, bet reikia kažką daryti, kad neprasilenktume su ta realybė, nes per neišmanimą mes tiesiog nors ir linkim visiems gero, darom meškos paslaugas per neišmanimą. Taip, ir viskas. Tas yra baisiausia. Kas liečia sveikatingumo, tai... Viskas yra sveika, bet kaip ir tu pasakyti, su sveiku. Didžiausia mūsų problema ne tai, kad mes nevalgom pieno arba valgom per daug pieno. Mes visko per daug valgom. Dabar mes tiesiog maisto pas mus dabar yra perteklius. Mes nebuvom sukurti taip, kad pas mus būtų maisto bet kur ir bet kada ir tokiais kiekiais. Nutukia žmonės, jie nėra nutukia dėl to, kad vartoja kažkokį tai vieną ten kiaušinį valgo pilną. Arba dėl to, kad tenais valgo ten cukraus kažkiek. Iš visą tą, jie per daug visko daro, per mažai juda ir taip toliau. Tas perteklius mes tiesiog persijėdam ir viskas. Mums žymiai mažiau net reikia maisto. Net cukrus arba net medus jo irgi panašiai. Nu, tiesiog išsivysim, nežinau, krausytis dėl jo iš proto, dėl to, kaip retai mes jo rasdavom kažkada gamtojo dabar. Prašau, dabar rink, kaip nori. Rafinuotas, nerafinuotas, tokių pavidalų, kitų pavidalų, šokolado pavidalų, saldainių, belia kokių pavidalų absoliučiai. Taip kad, tavo manimo. Geriausias visų laikų išradimas žmonijos. Išradimas, o velnė. Vat sunku iš tikrųjų pasakyti arba atsakyti, nes toks jausmas, kad kiekvienas išradimas yra... Buvo padarytas dėl kažkokį... Tai yra tiesiog va, grinai detalė, kažkoks žingsnis, kažkoks laiptelis, nuo kurio atsispyrus siekia sekančio, va, tas ir juokingiausia. Ką žinau, čia baisiai banalu būtų ir aš negalėčiau net argumentuoti, bet tiesiog, kai dažnai girdžiu, tai galėčiau nemąstydamas pasakyti, o ratą, kai išradom, tai buvo fantastika maždaug, bet vat, kai paklausė žmonės, ei, o kodėl akmens amžiuje žmonės neturėjo telefonų? Reikia visko, reikia ten kokio faradėjaus ar dar kažko ten, sakykime, elektromagnetizmo ten... visos industrializacijos ir panašiai, tu pirmą turi, nežinau, gal sužinos, kad mes ar iš kažkokių lastelių, kad suprasim, kad mes esam ten iš atomo, arba ten, kad kokia kvantinė mechanika arba elektro vienai par kitaip veikia. Tiesiog visur, kiekvienas, vas ne, mokslininkas, ar šiaip, nesakiau, pasaulį pakeitė žmogus ir panašiai, viską darė
ant kitų milžinų pečių. Taip. Ir kai paėmė ne ten Einšteiną, o kai jam ten didžiausio autoritetai buvo Newtonas, Williamas Herschelis ir Faradėjus, man atrodo, trys žmonės, sakykime. Tai jo, jeigu to žmonės iš istorijos ištraukė, tai Newtonas, oi ne Newtonas, Einšteinas visiškai kitus dalykus būtų atradinės arba išradinės dviratį, kalbant apie tai, ką mes jau ar taip turėjom. Jeigu nebūtų toje alternatyvioje visatą, tie dalykai visi atrasti, tai labai sunku pasakyti, kas čia, o, didžiausias šuolis ir panašiai, internetas gal, man atrodo, labai daug pakeitė. Klausyk, ką tu galvoji apie Tesla? Tesla? Ne apie Tesla Motors, apie Nikola Tesla. Nikola. Vėlgi pritemta už ausų, kad jis ant tiek buvo genius, kad jis ant tiek buvo išradęs ir norėjo duoti. Man tai nepatinka aplinkyje kažkokias apipintas istorijos, ten su ateiviais kažkokiais. Kaip pagalvoji, kaip čia pasakyti, aš nežinau, kiek yra visko jo biografijai, ten praktiškai užteršto žmonių, kuriem labai patiko egzotika ir kurie gero konteksto neturėjo, kalbant apie, nežinau, atstumus, vien tik tai kokio dydžio mūsų galaktika, pamirštame apie visas kitas galaktikas, kaip apie gyvybę kažkokią, apie tai, kokiu elementu tau reikia gyvybei, kiek laiko iš vis įmanoma buvo kažkokią gyvybę turėti, turint omenyje visą tą sriubą, tą receptą, ko reikia ten, sakykime, baltymams, ribosomams ten ir visam kitam. Tai tokio viso konteksto atrodo neturėjo žmonės, ten apipiniai visokių, ką žinau, ateivių, kontaktus su ateiviais, kažkokiam žiniomis ten iš visai kitų ten kažkokių ten galaktikoje išsivyšius visatoje, civilizacijų ar panašiai. Nežinau, kažkaip aš juo mažiau domėjus, nes man atrodo, kad aš susijėmęs už galvos būsiu. Jis personažas toksai. Tarsi, kiti tokie misija, kad nebuvo. Aišku, kita vertus paėmė kokį Newtoną, jisai irgi ten labai alchemiją domėjasi ir aišku, jokių rezultatų neparodė visgi, bet galvoj, nu ir šitas žmogus šiek tiek daužtas, bet vis tiek. Visi kažkokį kal savo keistenybę turėjo, bet vat, kažkaip kaip tyčia aš Tesla mažiau. Bet jis visai nesiniai gyveno, jis prieš 100 metų kažkur gyveno ir tiek, sakykime, mažai tokios tikros informacijos apie yra ir kiek yra apipinta mitais įvairiais istorijom. Ir aš manau, kad dar viskas keliavo per internetą, tai dar šitas kažką pridėjo, šitas pridėjo, tai man atrodo, ten galbūt jokio ateivio aišku ir nebuvo, bet galbūt čia kaip, pavyzdžiui, internetinis mitas, kad mes per 7 metus visiškai ten pakeičiam visą savo organizmą, kūnę ląsteles. Mitas. Iš tikrųjų yra, tai be abejo, tokių dalykų darom, bet, ne, bet yra ir tokių ląstelių saujelė, kur iš vis nuo pat gimimo niekas niekada nepakeičia jos ten ir tiesiog visiškai išsiderina pagal tą mitą, nu, visai skirtingais, visgi, skirtingas trukmės tos ląstelės visgi egzistuoja kūne. Jo, klausyk, tai tau 25, man 29, tai reiškia, mes maždaug su tavim vieno amžiaus. Tu galbūt pameni, 99 metais, kai visą pasaulį gazino, kad 2000 metais bus pasaulio pabaiga. Kompiuteriai. Bet stop, kompiuteriai nustos veikti ir negali tiesiog jie tipo pasikeis skaičių. Jo. Ir visi tik visą pavaldžių tikėjo. Šitą tai aš ne, aš laukiau 2012 metų. O. Ir galvojau, ai. Nejuokaujant, aš pažįstu žmogų, kuriam tada buvo gal kokie 5 gal metai, galbūt šiek tiek daugiau. Jie iš tikrųjų su šeima išvažiavo į, tikrai, čia tikrai istorija. Jie su šeima išvažiavo į mišką, prieš tai prisipirkę ten grįkių, dar kažko. Ir aš klausiu to žmogus, čia buvo moteriškas lyties žmogus, aš sakau, jeigu įvyks pasaulio pabaiga, o ar miškas išgelbės ir kam tau grikiai? Taigi mirsi visi, kam grikiai? O kodėl po stogu negaliu turėti grikio? Kam miške reikia tas grikis laikyti? Visi mirs, bet aš visi nori pabaigos, vėjau greičiau pabaig video. Arba, o ne, aš noriu pamatyti Supernatural pabaigą. Nu jo, čia toks visus, kad tiesiog žmonėm nerealiai norisi pabaigos. Bet kas įbruko tai? Televizija? Per teliką rodė? Nežinau, gal čia kažkas žmogus psichologija, gal net jau genetika, kažkokią naudą gal turėjo tas išlaukti pabaigos. Bijai mirti? Mirt? Ne, nebijau. Kodėl? Nežinau, toks jūsumas, kad tiesiog aš pats nepastebėsiu, kaip mirsiu.
Bet aš suprantu, pabaigo. Bet aš kiek benainu miegoti, aš praktiškai plius minus labai problema didžiulė, kalbant apie mirtį, su semantika iš tikrųjų yra. Noriu sakyti, kad patiriu, ką reiškia mirti, bet patiriu nieko nepatyrimą. Tiesiog aš kurį laiką trumpai būnu visiškai nesąmoningas, kol nepradedu sapnuot. Ir sekant rytą vėl tikiu, kad aš vis dar tęsiu tą savo gyvenimą ir panašiai. Gerai, tai čia. Bet numirsiu ir man nei trupučiu neskaudės, man bus nei šilta, nei šalta. Bet tu galvoji, kad tai pabaiga ar ne? Jo, pabaiga. Šiaip apie sąmonę, iš vis apie tą filosofų vartojimą, tokį žodį qualia, tą žodį patirti galima, nežinau, diskutuoti, kas mums visą tai suteikia ir kaip, pavyzdžiui, kuriant dirbtinį intelektą ir taip toliau, kaip mes galim būti tikri, kad tas dirbtinis intelektas visgi sugeba kažką patirti ir būti juo nėra lygiai tas pats, kas būti kėdė, pavyzdžiui. Tai, jo, vat, kas su ta sąmonė, kas mums ją suteikia ir kaip jinai veikia ir dingsta jinai ar nedingsta, klausimas. Kita vertus, kalbant apie atmintį, apie, sorry, bet, nežinau, mes kalbą mokam, kalbėti mokam dėl to, kad turim smegenų centrą virš kairės ausies, sakykime, mes ten trumpalaikį atmintį turim dėl to, kad tai hipokampus dalį turim smegenys. Sąmonė irgi, kiek suprantu, visgi tam amigdulai yra ilgalaikė, ten jau bus ne visai živiai. Nėra, aš neįsivaizduoju, jeigu numirtum, kas turėtų išlikti, jeigu viskas skirtingai, net negu kalbant apie, pavyzdžiui, biologiją, sakykime, DNR savo, tu gali net ir po mirties imti replikuoti, nuskaityti ir panašiai. Bet jeigu jau kažkas užgeso, kaip kokiuose ramuose kompiuteriai smegenyse, sorry, jau viso to nebesugražinsi. Tai, pavyzdžiui, net kai žmonės renkasi kalbėti apie kokią sielą ar dar kažką, mano klausimas pirmiausias yra, o ką ta siela turėtų daryti? Jeigu viskas, kuo tu be pasižymi, yra atsekami iki vos net tam tikro centro smegenyse. Emocijos, priekiniai, ten kokie ten centrai, ten labiau abstraktus dalykai dešiniai, ten labiau ten tokie vis ne matematiniai, loginiai, kažkokie dalykai kairiai. Ten. Jo. Vienas žmogelis, man atrodo, Nobelio premiją čia gavo dėl to, kad iš vis, man atrodo, traukulis stabdė, nerazamas jokių kitų sprendimų, kaip tik tai atskirti smegenis ir realiai po to jis kažkokiu būdu žmogus gali tiesiog gyventi toliau, jeigu visiškai jam ten, nežinau, į dvi dalis padalini tas smegenis, išsprendė problemą, aišku, su traukuliais, kita vertus tas šalutinis efektas, kad vis tiek buvo asmenybės, visokie pokyčiai ir panašiai. Ir jeigu gerai suprantu, tai dar kairėje akis kažkaip ten vos ne į dešinę pusę nueina, kažkaip man atrodo, nervai į dešinėse kairėje ir tu realiai vos negali žaisti tokius žaidimus, kaip kad tu tik tai vieną akį kažką parodai, o tik tai tam tikroj dalys smegenų kažkokiam tam tikram centre, tu turi žodį, kuris tą daiktą gali apibūdinti. Ir matai, kad o velnės, apibūdinti niekaip negali. Ir jis ten, žodžiu, darė kažkokius tyrimus, daug ką, kaip čia pasakyti, nu, daug ką apibrėžė realiai, kalbant apie smegenis ir apie vietas, kur tu, sakykime, kokią nors funkciją gali atrasti. O po to, aišku, dar žurnalistai ėmė ir viską iškraipė žiauriai. Ir tada, ir po to žmonės pradėjo šnekėti apie tokius dalykus, o tu tai labiau kairiom smegenim naudojas, tu ten dešiniom ir panašiai, tu čia labiau prie meno, tu čia prie tiksliukų mokslo ir panašiai, kas yra visiškas mitas ir galiausiai čia, nežinau, per paskutinius kelis dešimtmečius visokie daryti tyrimai tiesiog parodo, kad velnės, mes tų rezultatų negalim pakartoti ir pagrindo tokius dalykus teikti nėra paprasčiausiai. Be to, kad žmonės labiau meniški ir panašiai, negali sakyti, kad kaip žmogus kairė rankis, dešin rankis, tai taip ir ten koks kairė smegenis ar dešinės smegenis. Jo, bet kalbant apie mirtį, jo, aš nelabai matau kažkokios ekstra dalies realiai, ekstra kažkokios savybės, kurie galėtume pasižymėti. Ir tada iš vis, jeigu kalbam apie pomirtinį gyvenimą, okei, likau gyvas po mirties be atminties,
be jokių įsimintų močiutės telefonų, be, sakykime, ten, ką aš žinau, visų savo naminių gyvūnėlių vardų, be jokių atsiminimų, be jokių įgūdžių ir panašiai. Vėl atrodo, kad tai yra tik tai didžiulis tiesiog iš baimės vos ne kažkokios asmeninės šuolis milžiniškas logikoje ir viskas. Nes tiesiog nori tokios baigties, nori tokios scenarijos ir viskas, kas alternatyvu, yra tiesiog ta gazinė, pavyzdžiui. Tai va, dėl to, per daug dėl to galvos kaip ir nebesuko jau kelis metus. Kaip tu jaustumėsi vėl, jeigu tau kažkas įrodytų, tikrai paimtų, įrodytų tau, pavyzdžiui, didelis autoritetas ir ten visas pasaulis, pavyzdžiui, pripažintų, kad, pavyzdžiui, kad mes gyvenam matricą? Viena geriausia diena mano gyvenime. Kodėl? Dėl to, kad aš kiek bei, pavyzdžiui, ginčiuosi su kažkuo, kažkam įrodinėjau ir panašiai, jeigu aš kažkam kažką įrodau, tai valio, lyg ir laimėjau ginčą. Ir žmonės paprastai tos bet kokius ginčius vertina pagal tai, arba jie kažką įtikino kažkuo, arba jie liko kalti arba suklydė ir panašiai. Bet man sužinoti, kad aš kažkur klystu ir pasitaisyti ir pasidomėti kažko, ko iki šiol nežinojau, suprasti kažką naujo ir užaugti kaip asmenybė yra pergalė, didesnė negu kad kažkam įrodyti kažką. Po kiekvieno ginčio, kurį aš laimiu, aš lieku vis dar savimi ir po kiekvieno ginčio, kurį pralaimiu, ne dėl to, kad kažkas, ten, nežinau, užvartė žodžiais ir panašiai. Čia turbūt baigia rekordinį, ne? Jo, po kiekvieno ginčio, kur, sakykime, pralaimi po konstruktyvaus ginčio, aš jaučiuosi kaip šiek tiek paaugęs žmogus. Vienas iš geriausių akimirkų mano gyvenime buvo, kai buvau priversas pakeisti savo nuomonę. Tai va. Bet tu nesijaustum tarsi nusivylęs, kad tu galvoji, nu, aš dabar galvoju, kad aš esu gyvybė, kad aš esu gyvas, kad aš valdau pats save. O taip gaunasi, kad tu esi tiesiog bitai. Tai yra tiesiog skaičiai, vienas nulis, vienas nulis ir viskas. Nedingtų motyvaciją kažką daryti, o ne tiesiog sakykim ir viskas. Ne, o kokia prasme? Čia kaip kalbant apie kokias nors sielas ir panašiai, vat aš su vienu artimu žmogum šnekėjau, sako, mes, pavyzdžiui, be sielos būt, nu čia kitą nesąmonę pasakysiu, be sielos iš vis neturėtume emocijų, okay, čia literali nesąmonė, arba be sielos būtume mėsos gabalai, bet be to, kad mes materialus, be to, kad mes, ką žinot, ten iš kokių lastelių, dar kažko, nu čia ne visai neatsakymą į tą klausimą, bet mes, sakykim, truputį išsimušiu iš vėžių, nepaisant to, kad esame materialus ir kažkokios šventos ar kažkokios kitos sielos neturim ir panašiai, vis tiek krūvos žmonių neįtikėtinus dalykus per savo gyvenimą padarė, neįtikėtinai sugebėjo grubiai pakeisti gyvenimo būdą, sakykime, nežinau, ten vakarų pasaulyje ir taip toliau. Yra super intelektualų žmonės ir panašiai, koks skirtumas, kad jie kažkokių sielų neturi, kurie tau iš karto pisti ir ne, keiksmažodis. Kažkokia ekstravertė suteikia ir panašiai. Niekas nepasikeitė. Aš galvoju, kad kažkokia ekstra dalis egzistuoja, ten nemirtinga ir kažkokia šventa ir tobula, ar kažkokia, nežinau, dar kokia nors kitokia. O dabar nežinau, bet tas žmogus kaip buvo žmogus, taip ir yra vis dar žmogus. Ir kaip jis anksčiau žavėjo tuo, ką darė, net jeigu mes laisvos valios kažkokios neturim ir gyvenam tik su iliuzija, vis tiek, ką ten koks, nežinau, Richardas Feynmanas, pavyzdžiui, ten, sakykime, atrado arba kaip elgėsi gyvenime ir panašiai. Vis tiek mane ir toliau žavė, sakykime, ką ten koks Christopheris Hitchensas yra pasakęs. Aš negaliu nesižavėti, ten, sakykime, tai žmonėmis paprasčiausiai. Tai va, ir man tiesiog įdomu yra, kaip yra, o aš kažkokių lūkesčių ar kažkokių emocijų kažką per daug neinvestuoju. Sužinočiau, kad mes esame bitai, okei, okay, suprašau, okay, realybė yra tokia. Mes ne nuo tos akimir, kaip čia pasakyt, atrodo maždaug, jeigu tu turėjai kažkokius pinigus ir pametėjai, tai pavelnių atrodo galvoji. A ne, bet jeigu tu niekada neturėjai tų pinigų ir nežinai, kad tu kažką pametėjai, sakykime, kaip ir niekas nepasikeičia, blogai jaustis nesinori. Ir tada
Jeigu tu sužinai, kad atrodė, kad aš važiuoju kažkoks va, tai įdomus va, tai, žmogus, ten, nežinau, visas sudėtingas ir vos nemirtingas ir iš manęs dar laukia dideli dalykai po mirties ir panašiai, o po to sužinai, kad tu buvai bitais, tu netampi tais bitais, tu supranti, kad tu visą laiką ir buvai. Tu buvai paprasčiausiai naivus, kad tikėjaisi kažko, sakykim, daugiau, o dabar tiesiog arčiau realybės esi. Bum, sveikinu, tu jau mažiau klaidinamas esi savo visos aplinkos. Valio, maždaug. Koks yra dabar tavo manimo didžiausias klaidinimas žmonių ir kad ir tu norėtum, kad visas pasaulis pripažintų, kad iš tikrųjų yra kitaip ir kad tu pasakytum, aš jums sakiau 10 metų. Sunku iš tikrųjų išsirinkti tokį dalyką. Aš tai visokius smulkius, sakykime, kažkokius mitus fokusuojasi ir paprastai šiaip tiesiog apie etiką mastu, o taip, nu, aišku, yra krūva dalykų, su kuriais aš nesutinku ir tada automatiškai norėtum, kad visas pasaulis vis nesu tavim būtų tame pačiame puslapyje, bet... Jo, kažkokios vienos tiesos, tai sunku kažką būtų sukraštyti iš tikrųjų. Jo. Klausyk vėjau. Pabaigai, žinau, kad žiūrės nemažai ir taviškių, tavo žiūrovų, ir jie laukia vis vien, jie žiūrėjo, turbūt laukia game. Davai, trumpai, top 3 geriausios visų laikų žaidimus. Objektyviai visiems, ar kurie man asmeniškai? Ne, subjektyviai. Įdomiausias savo istoriją turbūt Uncharted 4. Vienas smagiausių turbūt tas Resident Evil. Nežinau, aš jo nepabaigiu ir aš neįsivizuoju, ar jis vis dar bus toks geras, kai pabaigsiu, bet... Turi vieni Biohazardas, šitas paskutinis? Jo, bent jau tie, kokie spėjau, 2/3, tai man fantastika kol kas. Ir žaidimas, kuris iš pirmo žvilgsnio, sakykime, gal ne taip fantastiškai atrodo ir panašiai, bet kurį ilgiausiai gali žaisti ir tau jisai neišlys per gerklę, tai turbūt Minecraftas. Nes va ten tai ir dabar vadarius sako, ei, gal norėtum čia vos ne studijų programą su Minecraft'u čia kažkokia padėti kurti. Su edukacija, programavimu, pluginų rašymu, ten tiek yra ta Minecraft'e šitų skirtingų dinamikų, kažkokių kontekstų, kur tu vos ne vieni žmonės išsikrausia iš proto dėl pixel arto, tai praktiškai iš kubelių tiesiog piešinius deda. Kiti vos ne ta jau diskrečiaja matematika labiau ten žavėsi ir vos ne ta programavimo logika ir jie vos ne materialiai daro tai, ką žmonės paprastai rašo kompiuteriuose, visas tas struktūras kalbant apie kokį redstone'ą. Okei, okay, super daug reikia mąstymo, o kiti žmonės paprasčiausiai vejasi, gaudo visokias aveles ir mušai daužo kartais. Tiesiog vas ne, visi visur viskame. Visi kažką suranda savo, ne? Jo. Klausyk, palinkėjimas pačioj pabaigoj. Mane žiūri labai procentaliai labai daug žmonių, kurie yra motivuoti kažką daryti. Dabar įsivaizduokime, žiūri šitą podcastą kažkoks jaunas bičiukas, sakykime, 16-17 metų, žaidžia kompiuteris ir galbūt jisai galvoja, bleba, kaip aš norėčiau būti kaip vėjavaikės, arba norėčiau būti kaip, ten sakykime, PewDiePie. Kokį patarimą jam duotum? Turbūt, kad ir ką besiektų, sakykime, tas žmogus, aš linkėčiau ir siūlyčiau visą laiką nubėgti ekstra mylę, sakykime. Tau užtenka, pavyzdžiui, tik truputį, sakykime, išsiskirti iš masės žmonių, tik ekstra kažkokią mylę nubėgti, tik tai šiek tiek kokį biškiau viską padaryti. Realiai, kaip visi bus paskendę, tu minėjai, tu vos ne visus laurus susirinksi. Visą laiką pasimokyti, kažką pasidomėti, ne tai, kad maždaug okei, okay, aš dabar žinau, kokia programa naudotis, žinau, kaip dabar tokios ir tokios rūkmės ant sakykim, video padaryti ir panašiai, dabar kartosiu tą 100, sakykim, kartų. Ne, aš siūlau visą laiką pasimokyti žymiai daugiau, negu tau reikia arba reikės per ateinantį mėnesį ir su tom visom ekstra žiniom paprasčiausiai, kur galvotum, man dabar šią akimirką nereikia, tiesiog bus ateity žymiai lankstesnis. Ir tau visą laiką šaus naujos kažkokios idėjos daryti kažką kitaip, nepaisant to, kad nežinodamas
kažko nemokėdamas, kažko, nu, tiesiog tu kartotum tą patį per tą patį ir tau paprasčiausiai niekas net neteitų į galvą, kad tu galėjai kažką padaryti kitaip. Tai jo, žodžiu, dažnai, kad ir ką tu ten ekstra naujo, atrodo lyg ir šią akimirką nereikalingo išmoksti, galiausiai visą tai labai atsiperka ateityje. Vis tiek ateina ta akimirka, kai tu visą tai panaudoji. Galų gale bus įdomu su tavim pasikalbėti, bus įdomus pašnekovas. Nes būna iš tikrųjų, nu, yra tokių žmonių, nežinau, galbūt jie drovėsi, būna susitinki, arba su senais draugais būna susitinku. Aš nieko nenoriu sakyti blogo, bet nu, tiesiog būna susitinki ir nu, nėra apie ką pakalbėti. Ta prasme, aš man atrodo, aš ir tą temą galiu biškai pakalbėti ir tą, ir tą, ir tą. O ten, pavyzdžiui, labai, labai siaurai arba iš vis paviršutiniškai ten apie gyvenimą. Nu, neįdu, kaip sakoma, žinai, neįdomus pašnekovas. Vėjau, dėkui, kad atėjai. Iš tikrųjų, tai esu įstikinęs, kad tu esi toks žmogus, kuriam aš turbūt parašysiu, nes, sakykime, galbūt po 2 metų mes susitiksim ir mes turėsim begalę temų pasikalbėti ir progresas, sakykime, žinių kažkokių tai temų bus žymiai, žymiai daugiau. Esi labai įdomus žmogus, aš jau turbūt prieš gerą pusmetį nenustembu, kada kažkas atsisėda prieš mane ir atrodo vienaip arba atrodė kitaip arba toks jau įvizis buvo, bet iš tikrųjų žmogus pasirodo visiškai kitaip. Kelis kartus buvo galbūt su šiek tiek populiaresniais žmonėmis irgi, pavyzdžiui, su tuo pačiu Kigulium darėm podcastą. Man keli žmonės labai artimi man sakė, kad blemba, jisai pakvaižęs, apie smės, jisai vos neadekvatus. Nu galvoju, okay, žinai, fuck it, padarysiu, pasikviečiau. Ir aš pokalbį, jeigu aš supratau, kad wow, čia tai žmogus, čia yra įdomu, čia yra, žinai, kitas žmogus, kitas mąstymas, jisai visai kitom temom gali pagvildenti. Tai vat linkiu tau nesustot, varyt bet kur, absoliučiai visose srityse, esi labai apsiskaitęs, esi labai įdomus žmogus ir visada sakau visiems savo sekėjim, visiems, kas sutinku, būkit sveiki, tai svarbiausia. Bus sveikata, bus viskas, žinios, progresas, šeima, pinigai, viskas absoliučiai. Tai vat būk sveikas, sveikiau ir viskas labai bus okay. Čia toks užmas, ta sveikata, tai čia yra grinai vos ne pats pirmas poreikis, bet jeigu esi sveikas, tu gali domėtis, nežinau, ten sportuoti, leisti laiką su draugais, ten, sakykim, kažkur save realizuoti ir panašiai. Jeigu tu nesveikas, tu susirūpinęs, pats pirmas savo tikslas yra kažką padaryti, kad jaustumės geriau. Kad neskaudėtų, kad... Jo, pirmas dalykas, arba sveikata yra vienas iš pirmųjų.